Sveiki, labai smagu matyti jūs čia šiandien atvykusius į Vilniaus jaunimo informacijos centrą ir beieškančius atsakymų, kaipgi realizuoti tą verslo svajonę ir kaipgi reikia suvaldyti tuos finansus. Juk galime pastebėti ir turbūt nekartą esate girdėję sklandančius mitus, kad tai padaryti yra itin keblu, sudėtinga ir galbūt net neįmanoma. Tai šiandien, kaip ir Vita pristatė, mes turime daug patyrusių svečių, kurie galės padėti sulaužyti mums kartu šiuos mitus. Aš esu Agnė, Europos informacijos tinklo vadovė ir mes teikiam informaciją apie įvairias galimybes, ką būtų galima nuveikti Europoje, pradedant studijom, baigiant darbu ar net verslo kūrimu. Tai šiandien būtent ir padėsiu mums kartu kalbėti apie verslą, finansus ir žinoma skatinsiu jūs užduoti jums aktualiausius klausimus. Išgirdom trumpus pristatymus apie jūs, bet norėčiau jūs pakviesti pasidalinti savo asmeninę istoriją, papasakoti, nuo kogi prasidėjo jūsų kelias į verslo platybes, kas pastumėjo ir kaipgi atrodė tie pirmieji žingsniai ir kasgi laukia, ką turite šiandien. Galime pradėti iš eilės. Tai aš esu Milda ir prieš 7 metus, vintage metu yra 7 metai ir aš gimiau ir užaugau Kaune ir bakalauro pabaigiau savo Kaune ir kažkaip tai buvo taip tokia situacija, kad kraušiausi iš Kauno į Vilnių ir man reikėjo visą savo spintą pergabinti ir taip kilo tokia mintis, kai pamačiau, kiek aš turiu daug nebenešiojamų drabužių, kad būtų fainai, turėtų tokią vietą, kur visos merginos, arba mano draugės galėtų tiesiog online pasižiūrėti, kur yra tiesiog tokie, viena kitai pardavinėtumėm drabužius. Ir tuo metu aš tai galvojau, kad ta idėja galbūt yra skirta man, mano draugėm ir kažkaip niekada negalvojau apie verslą. Dar dabar, kai iš tikrųjų pavadina mane verslininkė, aš taip kažkaip nesijaučiu tokia verslininkė. Ir tuo metu visiškai, jeigu man būtų kažkas pasakę, kad ar aš esu versli, tai ten nuo 1 iki 10 balų, tai būtų turbūt pasakęs būčiau -10 balų. Todėl reikėjo daug mokytis iš tikrųjų prieš šiuos metus, kad daugiau įgaučiau tokio verslaus žmogaus mąstymą. Bet iš principo, tai kai gimė 8 metais idėja, tai mes kokius 3 metus iš tikrųjų buvo, tai buvo hobby projektas, mes iš to negyvenome, mes tai buvom tiesiog savanori, tai buvo toks darbas, kur mes savaitgaliais ir po darbo kodindavom, arba ten aš pati moderuodavau portalą ir idėjas galvodavau, ką ten reikėtų padaryti naujo. Ir tik po 3 metų mes iš tiesų, mus pradėjo pastebėti investuotojai, pradėjo pastebėti, kad čia labai tokia įdomi idėja ir mes tada gal pirmą kartą pasižiūrėjom tai kaip į verslą. Tai iš principo Vinted gimė ne kaip verslo idėja, jinai gimė kaip saviriškos idėja ir tiesiog aš gal niekada neturėjau planų, kad čia turėtų būti kažkoks globalus verslas ir tiesiog natūraliai išsivystė. O dėl finansų turbūt dar geriau dar paliesim šitą temą. Paliesim. Tai ačiū tau. Sveiki, tai man irgi, kaip suprantu, truputėlį pristatė, tai galbūt jo, šita savaitė yra tokia paskutinė mano antro arba net trečio projekto, galbūt savaitė yra, jeigu paklaustumėt, kaip sakė, trečias restoranas, tai nereiškia, kad jie visi 3 ir veikintis. Taip, PowerLapas, žinoma, aš nebeturiu nieko bendro su juo, tai jis vis dar veikia, nežinau kaip, bet jis veikia. Pirmas dublis dėja dėl laiko stokos tikėtina užsidaro taipogi, nes naujas dublis vadinamas, jis jau bus turbūt kokius 3-4 kartus didesnis už visus PowerLapus ir pirmus dublius sudėjus. Tai aš žengiu į naują didelį projektą, kur pasakysiu jo, gal apie finansų truputėlį vėliau pakalbėsim, bet tiesiog po to, kai dirbi su labai mažais projektais, bet jie tokie labai asmeniškai, žinot, labai atidus kiekvienam mielam mažam ingredientui galbūt, pavargsti po kurio laiko ir supranti, kad reikia truputėlį žiūrėti globaliau ir pradėti žiūrėti į tą, kaip tu išleisi vaikus į mokyklą, kaip tu užsidirbsi pinigų namui, butui ir kažkur iškeliausi galbūt kuriam laikui ir tai dėl to gimsta tas naujas dublis iš esmės. Tai sakyčiau jau už kokių 2 savaičių beveik nuo dabar. Labai laukiame. Dar man visai yra įdomu, ar tu pradėjęs tapti virėjų, turėjai tą idėją, kad vieną dieną aš tikrai turėsiu savo restoraną, ar tai išplaukė taip natūraliai, kad
Jeigu esi šefas, tai tikrai turėsi ir savo kažką. Ne, aš dar gyvenamas Danijoje, mačiau, kad būtų smagu galbūt kažkada. Tai tokia mintis lyg ir kybojo kažkur, bet kai pravažiau į Lietuvą 2010 metais, tai aš pravažiau tiesiog po vieno konkurso laimėjimo, buvo toks, jeigu aš noriu grįžti į Lietuvą, tai yra dabar. Kai esu kažkam įdomus ir pargrįžau ir pabandžiau keletą darbų, kai buvau tiesiog vadovaujantis vyrėjas, bet virš manęs dar buvo kažkas, ne vyrėjas, bet buvo tiesiog buvo direktorius arba buvo ten generalinis direktorius ar dar kažką. Tai aš pabandžiau su Portugalijos ambasada dirbti, pabandžiau Druskininkose slidinėjimo arenos viršutinėme restorane vadovauti, bet supratau, kad mano mintis yra netokia apie maistą ir kad aš turėčiau kažką tai bandyti. Ir tada gavosi taip, kad aš bandžiau padaryti viską, kad atidaryčiau tą pirmą projektą, tai buvo Lauro Lapas. Ir po to jau, kai patampi vadovo restorano, kažkaip labai sudėtinga surasti vietą savo gyvenime, kur tu galėtum dirbti kažkam. Turbūt kai kažkas gali ateiti ir tau sakyti, kaip reikia daryti. Tai čia tokia yra, žengiant žingsnį, patampant savo verslo, turbūt vadovu, reikia suprasti, kad kelias atgal jau bus labai sudėtingas. Tai reikia labai gerą mintį turėti, ką norim daryti ir kad su to gyvensime. Aš savo specialybę galvoju, žinot, kažkada visi turbūt yra skaitę, specialybę reikia gyventi 7 metus ir tada keisti viską konkrečiai ir taip. Aš uždėjau 10 metų ir dabar liko 3 metai ir aš galvoju, gal aš dar ekstra metų pasimsiu, nes dar truputėlį norėčiau čia pabūti. Visai smagu ir dabar didelis projektas artėja, tai aš manau, kad dar 10 metų papildomai ekstra pasiėm. Kitai specialybė turbūt kreipėjęs, paliksiu 3 metus vietoj to kažko kito. Bet tavo pavyzdys yra labai įdomus, nes tu esi šefas, iš esmės gamini maistą, bet tuo pačiu ir rūpinėsi verslu. Kaip tai yra suderinama? Tai nėra suderinama. Ne, čia tiesiog turi labai daug laidoti visko. Iš tikrųjų, kas liūniausia, ką aš dabar darau ir kaip keičiu viską, tai iš esmės turbūt yra pavyzdys, kur man 27 metai šiuo metu, bet aš sakau, kad aš jau jaučiu, kad man reikėtų truputėlį pristabdyti, nes ne visada rytai tokie smagus, kokie turėtų būti, kai turi ropot, o nebeiti į tualetą persirinkti. Ir tai tiesiog, aš manau, kad dabar yra tiesiog sveikatos klausimai, kad jeigu aš tęsiu daryti tai, aš nebesmėgausiu vėliau gyvenimu tiesiog. Ačiū tau. Kristijonai. Gerą dieną visiems. Mano vardas yra Kristijonas, o pavardė Bartoševičius. Ne taip, kaip parašyta visur buvo, bet aš čia esu, nesukūriau dar kažkokio tai tokio verslo, kaip kad kolegos iš dešinės pasakė, bet kartu su keliais bičiuliais mes sugalvojom tokią iniciatyvą prieš 5-6 metus ir pavadinom ją Verslus jaunimas, todėl kad mano kolega Vincentas Vitkauskas, iš tikrųjų jam kilo ta idėja, kad nėra daug verslumo mokymų jauniem vaikam. Ne tik kad verslumo, bet ir asmeninių finansų. Kaip pasakyti, susėdė, taip susižiūrėjom, kad aha, gal iš tikrųjų visiškai čia teisingai sakai. Aš tuo metu buvau bebaigęs ar jau baigęs ekonomikos studijas, Vincentas irgi ekonomika ir politika, ir mes pagalvojom, kad reikia daryti vasaros stovyklą tokią. Ir pradėjom Verslaus jaunimo vasaros stovyklas. Ir štai 5 stovyklos jau praėjo, 5 metus, ruošiamės 6-ai ir pradėjom dar kitokių, šiek tiek skirtingų papildomų projektų, tame tarpe dieninė stovykla, tai yra vaikam nuo 10 iki 15 metų, pradėjom dirbti su platinti, kaip pasakyti, administruoti Aušros Maldeikienės ekonomikos mokymus ir dar daug visokių minčių, kurios dar į ateitį yra. Smagu yra tai, kad stengiamės integruoti į savo komandą tuos vaikus, tuos alumnus, kurie buvo pas mūsų stovykloje ir įgavo kažkokių tai pagrindų ir juos kviečiame į savo komandą, kad kartu su jais dirbtume. Tai labai įdomus procesas yra dėl to, kad vis dėlto žmonės turi labai skirtingą viziją nuo realybės. Ir kuomet jie ateina į tą mūsų komandą, kuri, na, tai vis tiek socialinis projektas ar ne kažkoks tai finance-based, kaip čia pavadinti. Tai ne iš finansinės pusės, bet tiesiog iš pačios veiklos pusės, kai reikia kelti ragelį, skambinti kažkam nepažįstamam žmogui, tą cold callą vadinamą daryti ir sakyti sveiki, mes norim dalyvauti studijų mugėje su mūsų stendu ir norėtumėm kartu su jumis bendradarbiauti, gal mes galim gauti saldainių, tos saldainius dalinti, štai tokia. Ir kuomet tai daro, žinot, 17 metų žmogus, pirmą kartą gyvenime, jam tai yra visai tokia, na, visiškai nauja perspektyva ir tu per tokius nedidelius žingsnius, na, edukuoji ir aš kažkaip tai kažkada tai pagalvojau,
realiai tokia tikra apčiopama prasme tos veiklos, tos verslumo stovyklos, verslaus jaunimo, aš tik tai šiais metais pajutau, todėl kad aš pamačiau mąstančias galvas. Ir mane tai taip sužavėjo. Ir žinot, kas dar sužavėjo, kad tos mąstančios galvos nebūtinai yra iš Vilniaus ar Kauno. Mhm. Tai tas buvo tiesiog šaunu. Kita problema yra, kad to mąstančiom galvom, aš čia vadinu tos nuo vaikus, kaip čia, na, jiems 17-16 gal metų, kurie yra galbūt jo, iš mažesnių miestelių ir jie neturi ten terpės. Ta prasme, konkurencijos nei klasiai, nei kažkokio tai po klasiniai veikloj, kurie galėtų konkuruoti ir tokiu būdu tobulėti. Sakau, tau, bičiuli, reiktų galvot, kaip čia dar ką daryti be mokyklos. Tai jo, sako, jau mane čia metus laiko tėtis į Vilnių vežioja, čia į tokius verslo mokymus ISM vadybos ir ekonomikos universitete. Ai, sako, tai viskas tu gerai yra tada, brolau. Tai va, tai viena iš tų veiklų, kuri labiausiai čia turbūt atsispindės, yra tai, be to aš daug ir kitų dalykų darau, bet jie dažniausiai nėra susiję glaudžiai su finansais, jie yra glaudžiau susiję su paramos paieška, kas yra labai... Labai nelengvas dalykas ir Lietuvoje nėra daug tikrų profesionalų, kurie sugeba pritraukti paramą į tam tikrus renginius ar kultūrinius projektus. Jeigu galima, aš pasidalinsiu šiek tiek. Taip, prašau. Aš esu, yra toksai berniukų ir jaunuolių choras Ažaliukas Vilniuj. Jisai gyvojo 55 metus ir aš dainavau jame 20 ir vis dar dainuoju 23 bene metus ir paskutinius 3,5 metų jau daugiau esu to choro direktorius. Ta pozicija taip vadinasi, dėl to įstaigoje pagal Lietuvos įstatymus privalo būti direktorius arba na, tiesiog tai aš esu direktorius toj įstaigoje. Iš tikrųjų, tos funkcijos yra labiau administratorius, vadybininko ir viena be to, kad tenka organizuoti koncertus, turus į užsienį, vasaros stovyklas ir šiaip visokiausias veiklas, šventes, bendradarbiavimus su kitais chorais, kito meno institucijom ir taip toliau, tenka stengtis pritraukinėti paramą, pavyzdžiui, vasaros stovyklom. Ir tai yra labai sunku parduoti tą idėją ir pasakyti, žinot, čia bus 120 vaikų, kur jūsų brandas matysis čia visai fainai, galbūt mes integraciją tokią galim padaryti. Na ir vėlgi, tą parduoti nėra labai lengva. Kitas projektas, kuris vat, jau prasideda penktadienį, tai yra toks festivalis Vilnius Mama Jazz, kurio esu vienas iš prodiuserių, tai šiandien tiesiog vakar gavom laišką, kad vieni atlikėjai sako, žinot, mes rytoj iš Hanoverio, tai yra šiandien važiuojam į Brėmeną autobusu ir sako, Hanoverio stotis yra uždaryta. Tai mes, sako, žiūrėsim rytoj, kaip galima atvažiuoti. Tai vat ir su tokiais netikėtumais tu susiduri šiandien dieno ir tas Paryžius atrodo kur kas arčiau. Tai grįžtant vėl prie tos finansinės pusės, vėlgi tai yra labiau kultūrinis projektas, kuris irgi stipriai yra susijęs su parama, taip pat ir Vilniaus miesto savivaldybės, kurios patalpose bene mes esam. Ir dar turbūt kažkam teko regėti, aš dirbu šiek tiek televizijoje ir radijoje Laisvoji banga turi irgi laidą. Tai čia trumpai apie mane, o paskui apie finansus dar kažką pakalbėsim. Būtinai. Labai smagu turėti ir nevyriausybinio sektoriaus atstovą, nes tai irgi yra viena iš terpių, kur galima mokytis tiek verslumo, tiek įgyti tam tikrų įgūdžių. Tai tikrai bus smagu išgirsti ir tavo įžvalgas. O kiek mes planuojam laiko čia praleisti? Kiek norės žmonės praleisti? Taip. Gerai, ko? Iki savaitgalio. Gerai. Aš festivalį penktadienį pradedu, negaliu taip ilgai būti. Ir Rokai, norim išgirsti ir apie tave šiek tiek. Labas vakaras visiems. Aš norėčiau prisidėti prie sveikinimo, kad jūs turit laiko ir noro ir kad jūs prisivertit ir čia atėjot. Jeigu man studijų metais kas nors būtų pakvietę ateiti vidurį savaitės vakare, pasikalbėti apie finansus, pasiklausyti apie finansus, arba eiti į barą, tai aš 100 kartų būčiau nuėjęs į barą. Tai su to ir sveikinu jūs, kad pavyko čia ateiti. Matyt, mano istorija, kalbant apie verslus, tai taip, tokia progresija, tai darosi vis mažiau ir mažiau įdomi. Ir, na, tai mano pati kukliausia. Aš trečiam kurse, ar dar girdžiuosi iš viso visiems. Girdit? Trečiame kurse pradėjau programavimo įmonę, kurioje programavome internetinius puslapius. Ir tai nebuvo labai įspūdinga įmonė, man tiesa pavyko ją nebalbutuoti. Bet galbūt papasakosiu ją kaip anekdotą jums. Mes su verslo partneriu susimetėme tą įstatinį kapitalą, kurį taip pat visą išleidome geram ofisui, geram telefonui. Nežinau, kitai atributikai, baldama, aišku, būtinai viršininko kėdė. Ir pasisamdėm žmonės, aišku, darbo startim rimtai, susiformavom komandą, ir kažkur 10 dieną supratom, kad tau dabar reikės dirbti ir reikės pradėti darbą. Ir ta prasidėjo tikrai sunkus laikai, ir daug dinamikos, ir daug kitas, ir streso, bet mums kažkaip pavyko save perlaužti, susirasti klientus, pradėti dirbti, užtruminėti pinigus, stabdinti tą įmonę, ir paskui
kurių vaikas sekasi visai neblogai. Galvočiau pamokos, kurias aš išmokau, todėl šiandien aš jums papasakoju. Jeigu turit galimybę, tai būtinai darykite. Neturit geros idėjos, vis tiek pabandykite. Nes jeigu tuomet, kai turėsit gerą idėją, pradėsit ir darysit visas tas klaidas, kurias aš padariau, tai labai brangiai kainuos. Dėl to, jeigu jūs turite galimybę pasibandyti vieną kartą su gal silpnesnė idėja, gal mažiau apgalvota, bet suprastat, su kuo tai valgoma, kas tai yra per verslas, kas tai yra juridiniai asmenys, apskaita, visa kas, tai būtinai bandykit. Aš tuo metu studijavau verslo organizavimą ir vadybą, tai teoriškai turėjau būti edukuotas viso to, ką dariau, bet realiai viską išmokau praktikoje. Nes supratau, kad universitete aš arba neišgirdau, arba nesupratau, ar kaip, gal buvau blogas studentas, iš tikrųjų tikrai neleidau, kad lankomumas trukdytų mano išsilavinimui. Tai jau kaip gavosi, taip gavosi ir praktikoje teko išmokti labai daug. Tai patarimas būtų būtinai toks. Ir tikrai, kadangi mes šiandien kalbam apie finansus, aišku, visi paliesime detaliau, bet pradėjus, tikrai pradėjau analizuoti ir skaičiuoti. Ir kai supranti, kad negali pas klientą nuvažiuoti 10 kartų išgerti kavos, nes tada paslauga jau nebebus pelninga, nes bus nuostolingas. Kai supranti, kad reikia visą tai skaičiuoti ir kad jeigu vis tik nuvažiavai pas kažkurį klientą 10 kartų, tai pas kitą klientą jau važiuosi tik 5 arba 3 arba turės kažkas sumokėti už tą kavą. Šitie suvokimai, aš prisimenu, atrasti prie gilios Excelio analizės trečią ryte likus vienam ofise, tikrai išliko mano atminti kaip tos pačios vertingiausios pamokos, kurias aš mokau. Tai patarimai iš to kylantis, būtinai bandykit ir būtinai skaičiuokit finansus. Labai puikus patarimas. Būtų turbūt įdomu išgirsti, tai nuo kogi pradėti, jeigu mes jau turime idėją, norime įgyvendinti ją. Kokie yra pirminiai žingsniai? Kaip man padaryti taip, kad vieną dieną aš galėčiau sėdėti jūsų vietoje ir dalinti žmonėm patarimus ir mokyti kitus, kaip reikia daryti. Tai kokie buvo jūsų pirmieji žingsniai, tiek žvelgiant į įmonės finansus arba jūsų asmeninius finansus, ar jums teko investuoti patiems, ar turėjote kažkokią pagalbą? Kaip viskas prasideda tam verslo pasaulyje? Man? Pas mus tai buvo šiaip gana viskas paprasta, nes aš kai minėjau, kad kadangi mes prieš gimę kaip hobio idėja, tai mes net kompanijos nebuvom atidarę, jokio juridinio statuso neturėjom, nes mes net negeneravom pajamų porą metų, pirmųjų pusantrų gal metų negeneravom jokių pajamų, tai mes buvo taip, kad mes su mano kolega, su kuriuo mes kartu sugalvojom, tai mes tiesiog turim tokią Excelio lentelę, kur mes esam užsirašę, kiek mes esam serveriam išleidę. Nes mes iš tikrųjų daug dabar neleidom pinigų, pas mus pagrindinės buvo išlaidos į dvi, tai vienas yra mėnesiniai serveriai, kurie prieš tai kainavo ten apie 20-30 litų, dabar galiausiai, pavyzdžiui, kainuoja 10 tūkstančių eurų per mėnesį, tai tada, bet tada tai tas 10-20 litų pasidalinti yra žymiai pigiau nu, ir paprasčiau iš savo atlyginimų, negu kad, pavyzdžiui, dabar 10 tūkstančių eurų sumokėti iš savo atlyginimų. Bet čia nu, gal viskas yra natūraliai ir užaugo, tai dabar mums tie 10 tūkstančių nėra tokios skaudus, kaip kad būtų anksčiau, kad buvę. O tai mes sakau, taip galiausiai, tai vat buvo dvi išlaidos, tai vienas yra serverio, o vienas tai buvo vienkartinis dizaino pakeitimas, kuris mums ten irgi buvo sukrapštėm 1500 litų berods tais laikais, tai per du metus tiek visų pinigų tiesiog tiek ir išleidom. Ir mes po to galėjau kažkaip pagalvojom, kad gal reikėtų ir juridinį statusą turėti, nes mes norėjom pradėti kažkiek tai gal, kad mano drabužiai dar tais laikais, kad pradėtų save išsilaikyti, kad būtent tos serverius padengtų, kad mūsų dizainą padengtų. Nes serverių kainos, nu realiai, kadangi Vinted labai greit augo, tai pas mus ir kainos su serverius šiaip labai taip eksponentiškai pradėjo augti. Tai mes sugalvojom, kad mums reikėtų gal tiesiog tada rodyti reklamą, kaip, nu, vat, kaip banerinė reklama, tai ir kad tu galėtum rodyti, tai tu gali rodyti iš tikrųjų, bet tu, kad galėtum po to tas pinigus pasimti, o reikia turėti juridinį statusą. Tai visi ten patarinėjo, darykite UABą, ten 10 tūkstančių, ten įstatinis kapitalas, įnešite po 5 tūkstančius ir, vat, nu, ir turėsite. Tuo metu mes irgi kažkaip žiūrėjom labai taip paprastai ir aš dabar dar taip paprastai žiūrėčiau, mes tiesiog atsidarėm VŠI, kur buvo iš viso 500 litų įnašas, po 250 įsinešėm litų ir mes dar taip kokius du metus labai gerai gyvenom ir tarsi tiesiog mes, nu, UABą dabar mes jau turime, bet mes tą UABą pagaliau turėjom tada, kai mes jau buvom jau gal tokia rimtesnė kompanija, kur ir gal tie 10 tūkstančių surinkti irgi jau nebuvo gal tokia jau didelė suma.
Tai mes, apsakau, mes labai neforsavome, mes kaip tik priešingai, mes nepirkome tų baldų, mes kaip tik buvom tokie, kad mes iš namų dirbame, mes iš kavinių dirbame, daugiausiai iš tikrųjų iš namų. Mes pas mus gal atsirado žmonės, kurie šiaip patiko idėją, kurie sako, gal norite, sako, mes turim laisvą kambarį pas mūsų ofisą, sako, galim nemokamai duoti. Na tai mes galime tokie, mes visiškai pas mus išlaidų nebuvo, nu, išskyrus serveriai ir tas vienkartinis dizainas. Dabar tai taip, dabar tai išlaidų yra labai daug, nes nu, ten jau šimtais tūkstančių eurų kainuoja, kiek mes per mėnesį išleidžiam, bet, bet dabar jau yra ir kita situacija, tai aš manau, kad čia gal aktualiau būtų kalbėti apie tą vat, pačią pradžią, kai, vat, kad kas jum būtų aktualu. Tai mes sakau, mes taip labai buvom asketiškai, tik ten, kur tikrai labai reikėjo, tas, kas buvo labai neišvengiama, mes tik tą ir darėm. Tai vat, tokia mūsų istorija. Restoranų verslas turbūt visiškai priešingai atrodo. Jo, pas restorane aš įsivaizduoju, kad neinvestavęs nieko, nelabai kažką ir pasieksi. Čia net namuose virtuvė, jeigu nori kažkam kažką paruošti ir dar parduoti, tai jau turbūt ir bus sudėtingai, jau reikės ir to, ir to, ir to. Tai iš esmės, aš, aišku, pradėjau su, sakyčiau, su Lauro Lapu turbūt tai buvo. Aš tuo metu, kadangi jau buvau gerą pusmetį pasišlaistęs Lietuvoje, niekada nežiūrėjau į banko sąskaitą, nes nelabai buvau įpratęs tai daryti, tai kai suradom vietą, tai buvo kiniečių restoranas, man rodosi. Tai daugiausiai kainavo turbūt uabas ir tada išvalymas tos virtuvės, kur buvo, nes ten buvo gerų 3-4 cm sluoksnis turbūt riebalo per visus kampus, kuris buvo, nes tokia vieta suradom, kur gale sausų produktų skyriuje vėliau atsiradusiame gyveno tikras kinietis, atvežtas iš kažkur, kuris neturėjo nieko žalio supratimo, turbūt kuris randas iš vis pasaulyje, bet tas visas dalykas prasidėjo, žinot, aš taip pasakysiu, aš pavyzdys esu pats blogiausias, turbūt iš čia tų, ką reikia, nes kaip aš viską pradėjau, tai galbūt aš būčiau pavyzdys ne kaip reikia, bet kaip nereikia pradėti. Nes tiesiog aš niekada nieko neskaičiau, žinau, kad reikia uabą atidaryti, aš pasižiūrėjau banko sąskaitoje, yra ten 10 tūkstančių, viską iš kartų suleidai ir paskui, maždaug, reikia pinigų, turi kažką padaryti, kad gautum pinigų. Ir galbūt čia šitoje vietoje ta pozicija prieš 5 metus prasidėjo ta vyrėjo specialybė, žinot, nes šiaip pagalvojus, vyrėjas, nu, tiesiog nėra ta žmogus, kuris kasdienybėje sutiktas bus tas, su kuriuo įdomu pakalbėti ir taip toliau. Jie visi dažniausiai rūko, jie visi dažniausiai bare sėdi, jie visi dažniausiai susimuša kur nors ir taip toliau. Tai surasti žmonių ir pačiam būtų tokiu kažkokiu kitokiu buvo gal pakankamai sudėtingai, bet aš kažkaip reikėjo keptuvių, žinau, ką reikia daryti. Reikia tas keptuvės kažkur parodyti, kad jos yra geros, tada gal man jų nemokamai duos. Tai galiausiai taip ir gavosi. Viskas buvo mainom. Aš vieną dalyką padarau, gaunu kažką už tai. Gaunu lėkštės, gaunu dar kažką. Tai kaip Lauro Lapas pradėjo veiklą, tai buvo kosmosas, aišku, ta pati idėja, iš pradžių juokėsi visi, čia miniatūrinės porcijos, čia visa kita, bet paskui visi apšalo, nurimo ir galiausiai prasidėjo labai daug tokių panašių konceptų, kurie buvo panašus į Lauro Lapą. Aišku, dienos pietus buvo ta varomoji galia, kurią pagaliau aš susigražinsiu dabar tikriausiai. Aš galvoju, kad tu buvai pietų, bet ne, vadinasi, nebuvai. Tai kaip skaičiuotis viską, tai aš taip sakau, aš turbūt nepatarsiu nieko, bet reikėtų labiau skaičiuoti, kaip kolega iš kairės stipriai patarinėja, nes aš tai tiesiog dariau taip, kaip Dievas duos. Ir žiūrėjau, ar tai bus gerai, ar tai nebus gerai. Ir tai kartais išėdavo į labai didelį gėrį, kartais išėdavo į labai didelį blogį, nes turbūt tai tiek, aš nesu kitas 5 metai, galbūt davė tik tai, kad aš galėčiau čia sėdėti ir būt galbūt kažkam pavyzdys. Bet Bet tai nesidėtumėt čia. Tikriausiai taip, kažkas kito galbūt. Ne, bet aš kažkaip visada labai žmoniškai žiūrėjau tai, ką aš darau. Aš supratau, kad specialybė yra tokia, kokia jinai yra. Ir jos, jie dirbdamas turi prisižiūrėti labai stipriai save, turi mokėti generuoti mintis, turi mokėti daryti tai, kad žmonės pas tave ateitų. Nes labai daug maitinimo įstaigų matom, kad jos tiesiog kartais nejuda. Pas mus nėra tos kultūros, kaip yra vakaruose. Kol kas ne visi eina į miestą, visiems rūpi, kaip truputėlį pataupyti ir gal išėti geriau alaus, negu kad naiti pavarkyti. Aš taip galvoju, pats labai senai galbūt tai dariau, nežinau, kaip pigu ar tai brangu yra, bet aš manau, kad bet kas išėjęs į miestą 4 maldom, išleidžia daugiau maisto, daugiau pinigų tam alui, negu kad išleidžia pavarkyti, pavyzdžiui, pas mane šiai akimirkai. Tai negaliu pasakyti, kad jeigu sugalvoti idėją atsidaryti maitinimo įstaigą, reikia to ir siekti. Geriau galbūt. Ne, nes, nu, nes tai yra tiesiog pakankamai sudėtinga iš pradžių. Reikėjo būti kažką. Tai aš, kaip sakiau, aš parvažiuoju į Lietuvą tik su ta mintim, kad laimėjau geriausią Lietuvos vyrėjo konkursą ir aš buvau tuo metu įdomus.
paskambino vienas, du žurnalistai, uždavė klausimą, aš tada galvoju, jeigu aš kažkada noriu grįžti į Lietuvą, aš pakuosiu daiktus dabar ir pargrįžtu. Ir tada, aišku, šoku į liftą ir ten ta mano taurė stiklinė, prispaudžia, sulūžta ir grįžtu į Lietuvą be taurės ir maždaug, ką dabar. Tai tiesiog, taip kažkaip rutuliojasi, aš sakiau, aš tiesiog kaip puodas virtau į priekį ir tai būdavo iš vienos pusės, iš kitos pusės kažkas vyko ir vyko gan įdomiai, aišku. Šiai dienai pristatinėjom, ką vyrėjai dabar pristatinėjom, Mercedes automobilius, pristatinėjom Porsche'us turbūt, atidaro parduotuvės kažkokių tai virtuvės rakandų, pristatinėjom Samsungo televizorius ir tai kažkaip labai keistai tai skamba, bet iš tikrųjų tokia realybė, kad tu važiuoji kažkur nebūtinai į Lietuvą, bet kažkur į užsienį daryti kažkokią prezentaciją, nes tavo patiekalas atitinka kažkokio tai menininko darbą. Ir tu važiuoji, arba ten dizainerė rūbų tave kviečia, nes nori, kad jo suknelį tu sukurtum kažkokį patiekalą. Žiauriai kreizis skamba, bet aš tarkim, gal ritenuosi toliau ir žiūriu, kas bus galiausiai. Nu, aš taip įsivaizduoju, kad tu čia nieko nepakeisi, neišmastysi minties, nes pasisakau, iš tikrųjų nuvažiuoju į Kopenhagą ir tu pamatai, kad ten trupučiuką paprasčiau galbūt, aišku, stipresnė šalis, negu kad yra Lietuva ir dar to jaunimo supratimas truputėlį yra kitoks. Aš kai gyvenau Danijoje, aš galvau, kad Danų jaunimas yra tokie berazumiai, vadinkim, kurie nelabai turi ką veikti, šlaistosi gatvėmis ir maždaug iš tėvų gauna pinigų, bet kaip parvažiau Lietuvą, iš tikrųjų nusivyliau, nes aš galvau, kad lietuviai labai daug aria tam, kad pasiektų rezultatą. Bet galiausiai tai tie lietuviai mokosi belė, kad tik mokytus. Aš, jeigu kažkas taip daro, tai čia ne jums skirta. Tiksliau, tai čia jums ir skirta. Bet nes ką aš pamačiau iš Danijos, tai visi baigė mokslus, baigė tos 10, 11, 12 klasių, kad ir kiek. Tada jie truputėlį pasišlaisto, kol sugalvoja, ką jie iš tikrųjų nori daryti. Ir tada jau tikslingai daro, nes jeigu netikslingai mokotės, ką nereikia mokytis ir kas nėra įdomu, švaistot laiką iš tikrųjų. Aš nemelosiu. Man taip atrodo. O iš tavo patirties, kokią sumą įvardintum reikėtų turėti savo kišenį, jeigu nori atidaryti bent jau mažą kavinukę? Oi, priklausomai, ar ta kavinukė jau, jeigu ar radom patalpas, kurias jau yra kažkiek įrengtos, nes jeigu yra plynas laukas, tai visų pirma reikia atsidėti pusę metų gyvenimo, nes reikės visus leidimus gauti ir taip toliau. Ir aš noriu ketvirtą maitinimo įstaigą atidarinėjau. Ir aš dar šiandien negavau, pavyzdžiui, leidimo vieno iš jų. Tai gali atidėti kažkiek tai tą atsidarimo periodą, bet tai nors ir stipriai patyręs, galiu sakyti, tame, kur reikia, kas susijęs su veterinarijos inspekcija, bet aš tiesiog negavau. Nes sako, nu, tu dar nesi pasiruošęs. Okay. Tai jeigu dar nėra ventiliacijų visų leidimų ir turi daug kaimynų ir ten nėra sutikimo, tai aš iš esmės siūlyčiau net nedaryti, nes nuo pinigų sumos nepriklauso. Mes kalbam apie tai, kad nereikia eiti kaimynam ir dalinti pinigų už tai, kad jie pasirašytų kažką. Reikia daryti sąžiningai, tada sąžiningai viskas ir vyks. Bet jeigu yra įstaiga, kuri jau veikia, kur yra ventiliacija ir kažkokie leidimai, tai aš įsivaizduoju, tai yra įmonė ir dar kokius tris kart kaip įmonė. Ir tada galima nuo kažko pradėti. O tada jau žiūrėsim, jeigu sekas, tada sekas. Tada ir išauks viskas turbūt. Bet reikia prisiminti, kad skupas moka du kartus. Taip. Kristijonai, kaip atrodo tavo verslo sektoriaus patirtis, kalbant apie finansus ir pradžią? Nežinau, nuo kurio galo pradėti iš tikrųjų. Jeigu kalbėti apie verslo jaunimą, tai organizacija yra viešoji įstaiga, nes jinai turbūt labiau netgi gal atitinka savo prasme, negu kad Mildos įkurta viešoji įstaiga pardavinėjant drabužius. Čia susidomės mokesčių inspektoriai. Ką? Jau per vėlą uždaryti. Bet mes buvom nepelno siekinti, tai. Nu, mes iš tikrųjų nebuvom pelno siekinti. Va, prašau, Rokas sako. Tai užsiemėm, nori pradžia, kaip pasakyt, Lietuvoje daug kas vyksta per pažįstamus. Norit jūs to ar nenorit, tai pirmas mano iškart patarimas susirašykit, netrankyti durų. Nepadeda dažniausiai. Labai faina yra principai ir taip toliau, ir netgi šiandien dieną turbūt aktualus šiuo momentas būtų kiaulė rūkė, vertinimas, spausto ir taip toliau, gerai, blogai, trenkia durim, ar ne, šiek tiek stipriai, bet jums rekomenduočiau netrankyti, kol nesat tokie žmonės, aš kažkur tai mačiau tokį užrašą labai fainą, aš noriu dirbti
tiek, kol man nebereikės prisistatinėti. Tai kol nepasiekit šito dar lygio, tai netrankykit durų. Tai tuo metu ir atsirado tokie dalykai, kad reikėjo, aišku, čia apie ofisą net neina kalba, apie ten atlyginimas yra tas, kiek Vincentas yra direktorius tos įstaigos, tai ten yra minimumas, 16 pakėlė minimumą, tai 24 litai, jo atlyginimas yra mėnesinis. Tai, nu tiek yra valanda, man atrodo, per savaitę, jeigu aš neklystu, kiek tu mažiausiai turi būti, norėdamas būti įstaigos direktorium į kažkokios tai įmonės. Tai tokia buvo ta pradžia. Dabar šiek tiek, jeigu patvirauti, kadangi tai buvo sakyta viešai, kažkada tai šitas festivalis, vat, kuris visai netrukus prasideda, beje, kas mėgsta muziką apskritai? Nu, kas mėgsta džiazo muziką? Aha, nu tai va, tai va tokiai rinkai mes ir dirbam. Tai išsikrapštyti tos, užpildyti 600 žiūrovų salę nėra lengva užduotis pasirodo, nes nėra tiesiog tiek žmonių šito mieste ir šitoj valstybei. Kitas dalykas, galbūt mes blogai darom reklamą, bet pati pradžia buvo tokia, vėlgi, mes ir šiandien dienai neturim ofiso, nes tai yra netinka žodis šeiminis biznis, vadinčiau šeiminis projektas, nes mano mama, kuri ir yra Mama Jazz, vadinama Lietuvoje, ji ir yra sukūrėja šito festivalio, tai antrajam festivaliu, jeigu aš neklystu, atvažiavo toksai artistas Markus Milleris. Tai jisai yra labai labai geras bosistas ir tuo metu mums teko parduoti mūsų šeimos įmonės tam tikrą transporto priemonę ir tai nebuvo lengvasis automobilis į dantą atsivežti šitą atlikėją. Tai tuo metu taip atrodė, kad taip reikia padaryti ir taip ir buvo padaryta ir žinot, atsivežus tą atlikėją, po to kuomet vyksta klausimas, o iš kokios jūs šalies esat ir kas čia per iš vis pas jūs yra tokia muzika džiazas, žinot, kaip prašosi angliškai šitas žodis, tai tada, kai tu pasakai, kad jo, pas mus buvo Markus Milleris, tas anas trečias, tai sorry, čia toks, reikėjo tiesiog saugumo patikrą praeiti, tai viskas aišku dabar. Kuomet tu gali atsivežti tam tikro standarto, tam tikro lygio žvaigždę, tuomet kitiem agentūrom pasidaro aišku, su ko čia turim reikalą. Netgi ir Lady Gaga, jeigu aš neklystu, buvo atvežta tam, kad paskui galima būtų bet ką atsivežti, kad nebijotų, dėl to taip jie bijo čia atvažiuoti. Tai šitoj srity buvo tokia pradžia. Ažoliukė buvo pradžia tokia. Muzikos mokykla egzistuoja, kuri yra ten valstybinė ir visai kitas dalykas yra, bet valstybinės subjektai, jie vadovaujasi valstybinėm normom. Valstybinės normos mūsų atveju yra švietimo įstatymas, kurio aklai ir vadovaujasi mokykla ir ten yra toks pasakymas, yra įstatymo raidė ir įstatymo dvasia, tai įstatymo dvasios neišvelgia. Sunkiau gal išvelgia negu įstatymo raidė. Taip, kad viskas pagal įstatymą daroma ir kuomet reikia elgtis kažkaip tai spontaniškai arba kuomet reikia elgtis netradiciškai arba taip, kaip neprašyta įstatymuose, tuomet valstybininkai šiek tiek pradeda tai parankom daryti ir nežinau, kaip, nu, ką daryti. Tai iš mano asmenės patirties kažkokios, tai ir tampa, kad tu įsiveli kažkokius tai projektus, mes čia prieš savaitę su galerija Vartais bandėm bendradarbiauti, tokias pakabas, menikai sugalvoja, kad reikia dalį žaliuko perkelti, nu tai valstybininkam čia būtų nesuvokiamo mastelio idėja, reiškiasi, o mes išsprendėm tai pakankamai greitai. Tai visokie tokie dalykai, vėlgi, grįšim prie finansų. Taip, kodėl mes įkūrėm viešą įstaigą, todėl, kad nebuvo problematiška visokiose, nu, pavyzdžiui, prašyti paramos. Tu prašai paramos ir jie sako, tai jūsų paramos gavėjo statusas koks yra. Tai sakau, mes neturim. Tai kaip sako, įmonė negali paremti kitos įmonės, kuri yra, įmonė negali paremti, nu, ne įmonės, pavadinkim taip, fizinį asmenį. Tai dabar fizinis asmo mūsų atveju susideda iš 450 žmonių. Tai kurį? Tai dėl to mes ir supratom, kad mums reikia viešosios įstaigos, pirmas dalykas paramai rinkti, antras dalykas tuomet, kai šitas choras yra dalyvauja kažkokiuose tai renginiuose privačiuose arba neprivačiuose, vėlgi tie honorarai, kurie yra uždirbami, jie irgi turėjo nu, kažkur tai finale nugulti, kad nu, išbristume mes iš tokio tamsos. Ir galų galę mes iš jos išbridom ir buvo ir visai šaunu ir dabar labai daug tokių visokių privalumų to matom. Tai jeigu jūs turite idėją, taip, tą įmonę reikia žinot, kada jas teikti, klausimas, jos statusas koks yra, reikia nepabijoti, lietuviai dar bijo tos ūkinės bendrijos, ten reiktų geriau pasianalizuoti, tai nėra bloga forma ir nesusijusi su ūkiu yra per daug, per nelyg. Tai žodžiu, tų formų yra ir tikrųjų reikia tiesiog pasižiūrėti, atsisėsti ir pagalvoti. Tai finansai žaliuko buvo tokie, kad vėlgi ten buvo dalininkų sąrašas, kuris susivedė po 10-20 litų ir mes turėjom pradžią ten kelių šimtų litų ir tiek. Tokia buvo ta pradžia.
tų pinigų tam momentui nereikėjo kažkiek tai daug, o paskui po truputį tas pradėjo vystytis ir vėlgi mes važiuojame į gastrolės kažkokias, tai prašom valstybinio kultūros tarybos paramos, gaunam tą paramą, tai ją administruoti turi įstaigo, ne kažkas kitas. Tai dėl to ta įstaiga mums buvo labai vertinga. Tai vat pradėjom, nu, faktiškai irgi nuo nulio, o vėlgi čia apie ofisą visi kalba, tai ofisas visada buvo Žaliukas, bene 50 metų yra mokytojų namuose Vilniaus gatvė 39, tai va ten, jeigu kada norėsit, galite užeiti, pažiūrėti, mes visai tokia įdomią plakatų parodą, tokia daug plakatų, kur daug Žaliukas jau kur yra dainavęs, ir tie plakatai nuo pačių senobės iki dabar, kur dabar jau jie beveik nebeegzistuoja, bet tai tokią parodą turim, tai iškart kviečiu. Tai trumpai tiek turbūt apie to finansinę pradžią kažkokią. Rokai, kaip tau atrodo, ką reikia žinoti apie finansus prieš pradedant verslą? Tai pirmas klausimas buvo, ką reikia daryti, kas sėdėti čia. Tai reikia pasisamdyti PR agentūrą ir iki kalėdų jūs jau galėsit sėdėti čia ir dalintis patirtim su visais kitais. Bent jau jūs tikrai pakvies. O vis tik ką reikia žinoti ir nuo ko pradėti, tai du trumpi patarimai ne iš finansų srities. Tai nepradėkit nuo nuostabios idėjos išvystymo, o eikit pas klientus ir klauskit, ko jums reikia. Ir tada jau darykit verslą tokį, kokį reikia klientam. Ir, aišku, žinoma, niekada nedarykit nieko vieni, susiraskite bendražygių savo komandai. Jeigu jūs neįtikinate nieko, kad prie jūsų prisijungtų kaip komandos narys, tai kažkur yra problema. Anyway, finansai. Daug detalių, daug protingų patarimų. Mano patarimas būtų, vystant ką nors ne super inovatyvaus, ką nors tradicinio paslaugas produktus, arba kaip tik kažką labai crazy, ko dar nėra, pradėti nuo kažko, kas yra, pavadinkim, tai šešėliniai pardavimai, phantom sales. Einate pas klientą, prekės neturite, bet sakote, kad turite. Mes jau sukūrėme labai gerą aplikaciją, kuri sutaupys jūsų ten, pagerins viską, padidins pardavimus ir privers jūsų ofisą maloniai kvepėti. Visą tai sakote taip, ir jeigu jūs šiuo metu sumokėsite avansą, už 3 mėnesių mes galėsime įdėkti, nes yra tiek daug klientų, kad negalime įdėkti, ten nesvarbu. Galbūt nereikia jau taip žuliai meluoti, kaip aš čia viską hiperbolizuoju, bet fake until you make it, yra geriausias pasakymas, fake until you make it. Daug svarbesnė šito, nesvarbu, ar jūs sakote iš tikrųjų, kad kūrėte ir jis bus pabaigtas, kur ar tik pradėjote kurti ir už 3 mėnesių, ar už 30 mėnesių bus sukurta. Daug svarbiau jums iš kliento suprasti, nes jeigu šiaip paklausinėsite savo kolegų, studentų, mūsų, aš čia darau sekantį labai fainą dalyką, ar jūs sutiktumėte man mokėti pinigus, tai 68% pasakys, kad tikrai taip. Bet jeigu paprašytumėte šiandien susimokėti, tai pasirodytų, kad arčiau 2% arba dar mažiau. Tad tam, kad suprastumėte, jog jūsų paslaugos ir tai, ko jūs darote, iš tikrųjų reikia, kad jūs esate konkurencingi, kad tai, ko jūs darote, iš tikrųjų bus gyvybinga, kad kažkas jūs pirks, iš karto ir paprašykite, kad žmonės sumokėtų. Avansas 15%, avansas 50%, pasirašykime sutartį dabar. Ir tada jūs bent jau suprasite, kiek žmonės ketina mokėti už jūsų paslaugą arba produktą. Ir jau tada galėsite suprasti, kiek jūs galite leisti savo investuoti tą produktą. Aišku, restorano atveju tai tikriausiai labai sudėtinga. Ar bent jau paslaugų, kurias turi fizinę vietą, jūs sunku bus tikriausiai automobilio plovykla. Bet visada galima bandyti kažką iš anksto pardavinėti vakarienės plovimo abonentus, dar kažką tai. Tai ir nebijokite leisti pinigų, kai jau jos turėsite arba nusimatysite pačioje veiklos pradžioje, kad ir tą patį įstatinį kapitalą ar susimesti po 250 litų, nebijokite jų išleisti kažkam, ko iš tikrųjų reikės. Ar vienai ar kitai paslaugai, tik tai kai jau leidžiate, būtinai skaičiuokite, kas man iš to. Tikriausiai gausite daug pasiūlymų sudalyvauti kažkokiam renginį, paremti barterių, veiklą, kažkokiais tai savo patarimais, arba galbūt gauti truputį medijos, kokį žurnalo puslapį ir taip toliau. Nepabijokite kelis iš šitų eksperimentų ir padaryti tol, kol tai yra kažkaip finansiškai nereikšminga. Jeigu turite nedidelę pinigų sumą, tai skirkite eksperimentavimui 40%, už ką atlikite kelis eksperimentus. Kažkaip tai juos sukurkite tokiuose pavyzdžiuose, kad galite išmatuoti. Na, pavyzdžiui, šią savaitę tai yra kažkoks tai žurnalo puslapis, kitą savaitę tai yra kažkoks tai renginys, trečią savaitę tai yra galbūt Google voucheris ir taip toliau ir taip toliau. Kad suprasti, kas veikia, kas galbūt atveda jums klientus, ar galbūt padeda vystyti technologiją, ar prisitraukti darbuotojų, kad ir ko jums reikia. Bet tikėtina, kad reikės klientų ir pardavimų, tad visą laiką matuokite, kokį efektą tai davė ir nebijokite. Nesivadovaukite tokiu principu, kad pradžiai darysiu, ką galiu, eisiu per visus draugus, ką reikia padaryti, o jau reklamą galėsiu pirkti ten 13-14 mėnesį, na, kai jau būsim patydami įmonė ir atsipirks tą vadovą kėdėkį. Nepabijokite anksti pradėti daryti investicijas ir matuoti gražą ir, aišku, viską daryti kurtingai, nenusipirkti
tarkim, už milijoną ar už kokią nors labai didelę sumą, kokios nors labai brangios investicijos anksti, nebent tai yra strateginė. Ir visada savo galite klausimą, ar tai atsipirko. Ir tikimybė bus, kad didžioji dalis tų eksperimentų neatsipirks. Tačiau tam tikrų požiūrį aš galėčiau taip verslą apibūdinti, kaip tai yra didelis kiekis bandymų į visas pusės, bandėm pasamdyti, bandėm parduoti, bandėm sukurti. Dauguma tų eksperimentų nepavyksta, bet dalis jų pavyksta. Ir tie, kurie pavyksta, iš esmės ir nurodys, ką samdyti, ką kurti ir kam parduoti. Ačiū labai. Taip. Mes prieš, prieš 4 kokius metus turbūt sugalvojom tokius du projektus visai su skirtingom komandom. Vienas, aš net nebuvau tas, kuris sugalvojo, aš buvau partneris. Mes sugalvojom, kad atsibodo, vėlgi negaliu savintis, kolega sugalvojo, kad kodėlgi mes čia tiek begalę turim nuolaidų kortelių, tas visas nuolaidų korteles reikia sudėti į vieną. Labai, kaip pasakyti, bandėm tą idėją daryti, netgi buvom prie tokio prekybos centro Aibė rinkodaros vadovės, kuri, prekybos Aibė yra didesnė už, jeigu tiesiog masteliu taip įsivaizduoti, už Maksimą ir kitus prekybos tinklus Lietuvoje pagal taškų kiekį, tai su Statoilu bandėm bendrauti ir netgi su Maksima ir norėjom sudėti visas nuolaidų korteles į vieną, kad galų gale subloktų piniginės. Ir nepavyko mums šitas dalykas, todėl kad kažką darėm ne taip. O paskui lyg ir entuziazmas šiek tiek sustojo, paskui aš kalbėjau su protingesniais už save žmonėm ir jie sakė, šitas neveikia, todėl kad Lietuvoje verslai, jie bijo bendradarbiauti. Ir dabar norint, kad vienoj kortelė atsirastų Rimi kortelė ir Maksima, tai vieni kitiem yra pagatavi perplėšti gerklės. Ir jeigu neklysiu, 2006 metais buvo padarytas tyrimas apie klientų lojalumą, aišku, čia jau 10 metų prabėgo, tai 7% Lietuvių yra lojalūs prekybos centrui. Tai vadinasi, ta nuolaidų kortelė, kur yra pas tave piniginiai, neveda tavęs į konkretų prekybos centrą, nes tu turi ir kitų 4 prekybos centrų korteles. Tai šitoj negalvojam, ani nei vienas prekybos centras. Tai darėm va tokį idėją. Kitas projektas buvo, pagalvojom, kad Lietuvoje nėra, tas gimė iš vieno mediko mano bičiulio, kad nėra konferencijų search engine. Medikam reikia važinėti daug po konferencijas, kad jie ten, gerinasi savo išsilavinimą, natūralu. Vieni tai daro to, kad jiem privalu tai daryti, ne va, o kiti tai daro todėl, kad lapuką ten gauna jie ir ten atsiskaito savo ligonį ar whatsoever. Ir pagalvojom, kad nėra tokio search engine, kur tu galėtum varyti konferencijas, pavyzdžiui, toksai meetupas, pavadinkim, kaip mes čia dabar sėdim, jisai buvo, pinigų bitė ir .lt ir viskas, ar ne? Taip vadinasi portalas, ar teisingai aš sakau? www.pinigubitė.lt. Tai jisai nebuvo kažkur tai platesniam, gerai, mes čia kalbam lietuvių kalba, bet galbūt yra interesantų iš Elektrienų, kurie irgi čia galėtų būti ir lygiai taip pat klausyti. Gal yra kas nors iš Elektrienų arba iš Trakų? Ne, nėra. Tai tokio mes, apie tokį va, search engine mes ir galvojom, kad daryti konferencijų ir meetupų kažkur tai, kur galima būtų tavo tam tikroji sferoje. Ir vėlgi, paskui, čia su kita problema mes susidūrėm, po kiek tai laiko paaiškėjo, kad turim visai skirtingas, čia irgi yra problema, turbūt rokas nelys pamilauti, kad tu sėdi su savo partneriais ir turi praeiti metai laiko ir tu supranti, kad we are not on the same page. Tu atrodo metus laiko su žmogum buvai, jūs viską kalbėt ir pašėti, ne, sako, čia turi būti eko, viskas čia turi būti pigu, budget, viskas. Sako, bet šitos paslaugos jos yra, tam tikros, tada taip, ne. Ir tada supranti, kad, aš baigėsi su ekonomika, tas žmogus, jisai gydytojas yra, jam ir nereiktų aiškinti, kas yra exclusive segmentas ir kas yra budget segmentas. Tai, bet tuo metu mes išsiaiškinam, kad visą laiką tu galvoji, kad mes čia darom kažkokį exclusive dalyką už premium kainą, o paskui paaiškėjo, jisai sako, ne, čia turi būti labai labai pigiai viskas. Ir vėlgi, dėl tokių kažkokių nesutarimų, tada irgi pagalvojom, kad galbūt čia, galbūt mums nepakeliui. Ir tiesiog irgi tas projektas, drumzlės nusėdo. Galbūt jis vėl atgims kažkada. Mes prieš pradedant diskusiją, Emilė pasakė labai gerą frazę, kad versle yra svarbu mokytis ir pasimokyti iš savo klaidų. Ir gal tu turi kažkokių išvalgų, ką išmokai ir supratai, žvelgiant į įmonės finansų tvarkymą, kas buvo tokie momentai, kurie sakė, viskas aišku, kodėl mums sunkiau ar lengviau ėjosi ir kaip mes galime toliau daryti. Gal su finansais tokių problemų nebuvo. Nes mes kūrėm vašį, tai mums labai gerai buvo, tai gavom iš VMI skambutį ir paskambino ir sako,
Mes esam jūsų asmeninė konsultantė, VMI skiria jums asmeninį konsultantą, kuris žinom, kad esate žali, pirma kompanija, apskritai, tai sako, jums padėsim. Nu, tai va, tai mums ir padėjo. Tai iš principo, mums čia kažkaip problemų nebuvo. Kai po to visa apskaita pasidarė žymiai sudėtingesnė, tai mes jau turim tada ir atskirą komandą, kur mes jau gal tokių pamokų turim ne iš finansų, nes pas mus finansai turbūt labai, nu, taip manyčiau, kad gana neblogai tvarkomi. Bet, pavyzdžiui, šiaip su pačiu tobulėjimu, arba, pavyzdžiui, ten su produktų vystymu, arba, pavyzdžiui, ten kokiu nors, kaip tu, pavyzdžiui, atrandi, tarkim, ko reikia žmonėm, ko reikia nariam. Judu. Tai va, tai daug tokių dalykų pats išmoksti, kur, nu, tarkim, kur susikau, vienas dalykas yra daryti, nu, čia turbūt mes apie tą kalbėjom, kad svarbiausia pradėti daryti, tai aš sakau, aš jau turbūt esu tam kitame etape, kai jau gerai yra svarbu daryti, nes kai tik tai kalba, bet nieko nedaro, tai, nu, tai čia vienas dalykas yra, bet aš esu jau tame etape, kad jau kalbi, tada darai, o po to, kai padarai, po pirmos iteracijos, iteruok ir patobulink savo seną sistemą, nes tu kai pirmą kartą darai, tai turi, nu, tarsi tu eksperimentuoji, tarsi ką Vatirokas sakė, kad tu eksperimentuoji ir tarsi tu dažniausiai neturi tos patirties ir tu nežinai, kaip čia kas geriau veiks. Ir manau, kad svarbiausia vesle, arba apskritai, kai tu pas kažką darai, tai tiesiog pasidaryk išvadas jau nelaukęs metų. Tarkime, nekartok tų pačių procesų, kur tu matai, kad jie nebūtinai veikia, arba, nu, gal jie veikia, bet jie nelabai tobulai veikia, tai netgi tiem, kas netobulai, tu identifikuok tą ir tiesiog dar pabandyk patobulinti. Blogiausias yra variantas, kai tu matai, kad neveikia ir tu vis tiek kartoji tą procesą. Tai aš jau sakiau, mes jau sakau, esam tame etape, kur savo tiesiog kompanijoje pas mus toksai moto, niekada neleis kartoti neefektyvių dalykų arba tie tų dalykų, kurie neveikia. Tai pas mus vat, turbūt vienas svarbiausių dalykų, kur todėl pas mus taip kompanijoje labai dažnai viskas keičiasi. Nu, ne tik, kad kardinaliai keičiasi, bet mes tiesiog labai improvinam viską ir va, čia turbūt mūsų gal tokie viena iš pamokų. Dėkui. Kitas aspektas yra, mes turime įmonės finansus ir turime savo asmeninius finansus. Ir ar būna situacijų, kai vienas arba kitas nukenčia, nes norime plėtoti verslą ir tenka investuoti savo asmeninį kažkokį turtą, girdėjom, kad teko ir mamos transporto priemonę parduoti. Transporto priemonė, bet šeimos įmonės. Kaip visa tai atrodo? Kaip balansuoti tarp įmonės finansų tvarkymo ir savo asmeninio biudžeto? Reikia labai teisingų laiku pasidaryti sutartį su savimi. Iš esmės, tarp savęs ir įmonės. Tokio, visada tie tokie saugikliai labai stipriai, nežinau, padeda susidėlioti vėliau viską į dėžutes ir žinai, kaip kas turėtų vykti. Ar jeigu iš pradžių yra kažkoks kapitalas, kurį tu įdedi į įmonę, tu jį turėtum galiausiai sugražinti. Jis neturėtų taip pat, jis turėtų būti normaliai parodytas, kad tu kažką tai darai ir duodi, paskui gauni ir tai kaip ir turėtum būti įsidarbinę save, nors tai yra tavo įmonė, kaip ir tavo šeimos verslas, bet VMI to nepasakysi. Ir niekam to nepasakysi. Ar ta įmonė veikia teisingai ar ne, nes galiausiai aš buvau galbūt savo toks pavyzdys, kai paskui tiesiog turėjau sustoti, pagalvoti, nes, nu, mano antra pusė sako, palauk, kiek tu gali į tai dėti ir niekada gražos nesugauti. Ten sulauki gražos save į komandiruoti, išsisiunti, arba ten nueini restoraną, pavalgai nemokamai ir ten kažką, bet turi būti labai teisingai atskirti reikalai ir viskas turi būti pagal planą. Nėra taip, kad reikia taškytis į visas pusės ir tiesiog laukti, kol sužibės kažkas. Reikia laiku pamatyti, kad, vat kaip Milda sako, jeigu teisingai yra, kad vieną kartą padaryti tai nepavyko, nereikia, gal ne vis, nėra taip, kad visada nereikia to pakartoti, jeigu tai buvo gera idėja, bet dar nebuvo pasiruošusi, arba dar nebuvo rinkos tam, reikia pasilaikyti, daugiau nebandyti nieko iki tol, kol jinai nesužibės. Jeigu ten kartais gaunasi, kad tos mažos porcijos man iš pradžių buvo labai juokingos, bet šią akimirką visi dėl to eina. Tai ne tai, kad eina, negaliu sakyti, eina į restoraną. Ne, nu, žmonės iš esmės ieško, kurie nori naiti dėl tam tikrų aspektų. Tai aš vyrėjęs, visi žino mane kaip vyrėjai, bet maistas pas mane restorane užima labai mažą dalį širdies. Visa kita yra tas bendras projektas, galbūt bendras produktas, tai nuo to, kad aš sėdžiu čia, nuo to, kokius aš kaimynus turiu, apie ką su jais bendrauju, ir tada visi kiti maži dalykai, druskai ir pipirai, ir tie yra aktualūs galiausiai. Gal dar kas nors? Aš tai nepasisakysiu dėl to, kad iš tikrųjų tai
kaip realizuoti savo verslo svajonės ir suvaldyti asmeninius finansus. Tai dabar čia klausimas toks, ar reikia į savo svajonėm realizuoti, reikia naudoti asmeninius pinigus, taip reikia. Bet tiesą pasakius, Milda turbūt ir patvirtins, kad investuotojai susidomėjo kada? Tada, kada sugalvojo persikraustyti į Vilnių, ar praėjus 2-3 metam po kažkokio tai darbo, įdirbio, serverių, sistemos kažkokios tai? Tai vat čia yra momentas, kad niekas nepralobo, negeras žodis, niekas netapo efektyviu, pavadinkim, verslininku iš savo kažkokių tai asmeninių finansų rytoj arba šiandien, po vakar. Tai buvo tam tikro ilgo darbo, nesvarbu, sunkaus, lengvo, patinkančio, nepatinkančio rezultatas. Kažkokie tai investuoti, vėlgi, Rokas turbūt neleis pamėluoti, ar ne, kad nu, tu neteini pas kažkokį tai projektą, kuris, nu, rytoj bus very good. Jau turbūt kažkokia tai, kažkoks tai pamatas turi būti padėtas, kažkas turi matyti rezultatus, taip ar ne? Tai kuo vėliau esi, kuo didesnį trakšiną, tuo greičiau investuotojas iššoks pas tave. Bet girdėjau Silicio slėnį žmonės ir su prezentacija parduoda svajonę. Būna ir taip turbūt. Tai aš šitoj vietoj gal atkreipčiau dėmesį į tą jaunimo šiokį tokį. Kiek iš jūsų yra moksleiviai? Galėtumėt pakelt rankas? Visi studentai. Kas yra nebe studentojo dirbantis? Aha, studentai pakelkit rankas. Didžioji dauguma. Tai kas iš jūsų, kaip pasakyti, taip, na, įsivaizduojat save arba 75% tikimybę turit, kad norėtumėt išvažiuoti gyventi užsienį, ten dirbti ir uždirbti? Nemeluokit. Tai ačiū. Ačiū. Jūs patys savo vieni kitiems galite padėkoti, nes tai yra šaunu ir aš tai labai vertinu. Ir noriu pasakyti, kad tie žmonės, kurie yra išvažiavę į Didžiąją Britaniją, į Airiją, Vokietiją, Norvegiją ar Jungtinės Amerikos valstijas, jie visi sako, kad mes mažiau dirbam, daugiau uždirbam, bet jie ima iš principo tik tai tą vieną kriterijų. Tai yra atlyginimas, jų yra didesnis ar mažesnis. Taip, jis yra didesnis. Bet jie, ar jie gyvena tą kokybišką gyvenimą? Koks yra nu, tikslas? Ta prasme, jeigu žmogaus tikslas iki galo yra būti turtingu, tai nu, jis yra beribis tikslas, ar ne? Tai kur yra finalas to? Lietuvoj, nu, milijonierius tas žodis geras, ar ne? Vienas milijonas, tai dabar jau kiek? 30 tūkstančių eurų turi būti? Ar, nu, kiek? Kodėl yra ne 128,35 tūkstančių? Kodėl? Čia yra toks kažkuo riba, iki kurios tai, kad ir yra keletas ir net jaunų tokių verslininkų, kurie mėgsta PR, mėgsta viešą erdvę ir sako, uždirbo savo pirmą milijoną, būdamas 25, 23, 27, nesvarbu. Nu, kokį duoda, ta prasme, ką tu gali pasivys įrašai tai, ar ką tu padarai? Nu, koks rezultatas iš to milijono? O iš milijono ir vieno euro koks rezultatas. Tai vėlgi, grįžtant prie tų emigrantų, tas išvažiavimas ir tikėjimasis to kažkokio geresnio gyvenimo, tokio aiškių kriterijų kažkokio nepasiemimas yra ant svarsiklio arba į savo rankas. Tai kas yra iš tikrųjų sėkmingas ir laimingas gyvenimas? Ar tai, kad aš ten ariu nekvalifikuotą darbą? Okei, nekvalifikuotas darbas irgi yra gerai, nes jis yra reikalingas. Bet finale, ar aš esu patenkintas ir laimingas? Okei, nemaža dalis žmonių siunčia nemažą dalį pinigų į Lietuvą. Taip, tai yra tiesa. Tai ar jie gyvena laimingai ten? Nu, man, pavyzdžiui, tai kyla šitas klausimas, kur kas didesnis, negu kad tai, koks yra tavo atlyginimas ir kiek azdoj kainuoja kilogramas bulvių. Nu, aš kažkaip tai taip žiūriu į tą reikalą, nežinau, gal aš neteisingai matau tai. Jeigu aš pasakysiu, tai nemanau, kad mes girdim iš tikrųjų iš tų emigrantų, tik iš tų, kurie nėra galbūt laimingi, jeigu galima taip sakyti. Nes aš iš kur irgi esu iš tų pavyzdžių, kuris 18 metų tik gavo pasą iš karto, aš taip ir padariau, išvažiavau, pamelžiau karvės, išvažiavau, padirbau padavėjų truputėlį ir paskui sutikau didelį monstrą, kuris pirmą lazanę išmokė padaryti ir aš galiu sakyti, turiningą kelionę, nes po jo sugalvojau ten studijuoti ir kai aš atvažiavau į Lietuvą, visiems buvo aišku, kad aš atsivežiau kažką kito. Ta prasme, tu atvažiavai su tą nuotrauką ir mano, ir nesakysiu, tikrai daug lengviau gyventi. Iš esmės, tikrai daug lengviau. Aš gal dirbau tik tam labai stipriai, kad turėčiau tokį rezultatą jau dabar, bet ne visada išvažiavimas yra negerai, nes įgyji truputėlį to kažko. Bet
grįžta? Va čia, tai va čia, čia yra labai svarbu, yra svarbu, jeigu jau važiuojat, ta prasme viskas yra gerai, aš manau apie važiavimą, jeigu, jeigu turi tikslą pargrįžti. Nes išvažiavus ir dirbant tam, kad uždirbtum pinigų, tu neišmoksti nieko. Bet jeigu išvažiuoji ir tu nutari, taip, aš esu lietuvis, tarkim, kaip aš turėjau tokį įstikimą, kai buvau Kopenhagoje. Aš esu lietuvis Kopenhagoje ir aš gyvenu danišką gyvenimą. Tai vadinasi, aš einu į normalią parduotuvę, aš einu neieškau lenkiškų, estiškų parduotuvių, kur galėčiau nusipirkti grietinės ir grūdėtos varškės, jo štai rogės. Aš einu ir perku tai, ką visi perka, valgau tą pačią vidutiniškai iškeptą jautiną ir einu į restoraną, einu į kavinę, einu kažkur, o ne tik kišu pinigus po kaldarą ir paskui turbūt nesuprantu, kur prisigėręs, nu jau ir išleidau jos visus. Nu, čia apie tai kalbu, kad tu ateini, aš nuvažiavau į Kopenhagą, aš nebuvau ta žmogus, kuris ieškojo lietuvių draugų. Tai kai išvažiuoju, aš gyvenu 2,5 metų Danijoje, grįžau prieš 5 metus, man šiai akimirkai, mano danai draugai atvažiavę pavalgyti, jie sako, tu dabar kalbi daniškai geriau, negu kad kai gyvenai Danijoje. Tai man vis dar ta gera nuomonė apie Daniją yra, aš per 2,5 metų išmokau tą danų kalbą, nebaigiau mokyklos, bet pravažiau, nes buvo reikalas pravažiuoti ir aš dabar nebesigailiu galbūt dėl to, kad neturiu to diplomo, kurio reikėjo, nes buvau galbūt pakankamai pasiruošęs. Bet ką aš turiu minėti, kad ne visada išvažiuoti yra blogai. Nereikia to 100% sakyti, kad to negalima, bet kai išvažiuoja, tai ta prasme 100% leiskit aplinkai pereit kersai išilgai visą kūną, kad pajaustumėm, kas yra kas. Nes taip, lietuviai, galbūt lenkai, visi aplinkai išvažiavę į vieną iš vakarų šalį, turi iš karto štampą, turi tatuiruotę ant kaktos, jis yra iš Lietuvos. Taip ir buvo, nesakysiu nieko, bet jeigu tu agresyviai sakai, kad aš nesu koks, tai man yra rūpi, man tas. Aš gerus 1,5 metų kalbėjau daniškai su visais kolegomis, o jie su manimi tiesiog angliškai kalbėjo, nors jie danai. Tai žinot, toks tu gali pasiduoti labai greitai ir tiesiog sakai, aišku, paprasčiau visiems. Kalbam angliškai, viskas gerai. Bet aš vis tiek tai dariau. Ir dabar jie prisimena mane kaip tą žmogų, kuris agresyviai norėjo išmokti danų kalbą. Ir dabar, kai pas mane ateina danas svečias, kuris nežino, kad aš kalbu daniškai. Ir aš prieidamas, aš girdžiu, kad jis kalba. Tai aišku, dabar jau pasidarė tą skandinavų kalbą, tai aš suprantu ir švedus, ir norvegus, ir galiu pas visus nuėjęs tą pačią kalbą susikalbėti. Jų akis pasižiūri, kai jie supranta, kad tu kalbi, arba kai tu kažką pasakai. Tai yra, nu, tai yra kosmosas iš karto. Tu supranti, kad jis tave užskaito. Ir kai vakarų žmogus atvažiavęs į Lietuvą, wow. Sako, tu įsivaizduoji, kas būtų, jeigu tu nuvažiuotum į Daniją dabar ir kažkas kalbėtų lietuviškai, danas. Sako, tu nu, turbūt prileistum į kelnes, tai mes va ką tik. Tai toks ir gaunas. Tai aš tiesiog, tai apie čia turbūt tas išvykimas galbūt užkūrė man širdį. Aš nesibuvau jaučiu blogai, kad buvau emigrantas, nes aš parvažiavau ir nutariau, kad yra čia ką veikti. Čia yra tos terpės, yra tų žmonių, kurie nori valgyti. Ir mano tikslas visada buvo... Yra žmonių, kur nori valgyti. Ir mano tikslas buvo, kurį aš pasiekiau, kad ir jūsų amžiaus, ir vyresnių, ir senukų buvo tų, kurie ateina ir jie sako, kad wow. Čia buvo, tarkim, skanu. Ir sėdi lietuvis, ir sėdi rusas, ir sėdi vokietis, ir sėdi skandinavas, ir amerikietis kažkur šalia. Aišku, su amerikiečiais yra kita tema, nes kai jau, kur jie sėdi, tai visi yra amerikiečiai, galiausiai, nes jie viską padaro savo aplinkoje. Jie galiu pakomentuoti. Labai trumpai, grįžkim prie finansų. Bet aš esu Europos pilietis, aš daug kur gyvenau, mes visi esame Europos piliečiai. Ir tikrai reikia kalbėti daniškai, kad danas tave užskaitytų. Tiesiog, kadangi jau pasakėjai šitą eilutę, tai užduokim savo klausimą visi, kiekvieną kartą susidūrę su užsieniečiu, netrankydami durų, o ką jie turi padaryti, kad mes užskaitytume juos. Mes nesame antrarūšiai piliečiai. Ir žinoma, yra dalykai, tu turi užsitarnauti kitų žmonių pagarbą ir pasitikėjimą. Bet nepamirškim pagalvoti dabar, kai jau mes visi esame vienoje sąjungoje, ką jie irgi turi padaryti, kad užsitarnautų ir mūsų pagarbą ir pasitikėjimą. Bet apie finansus. Kur geriau gyventi, kurioje šalyje? Tikriausiai Lietuvos bankas iš švietėjiškos veiklos padėkotų, jeigu mes porą metrikų jums pasakytume. Yra toks Big Mac'o indeksas, kuris iš esmės skaičiuojamas, kiek reikia dirbti valandų, kad užsidirbtum Big Mac'ą. Nes kainos skiriasi valstybėse, vienur Big Mac'ą sujautina, kitur ne. Tai pasidomėkite tiesiog prieš važiuodami, jeigu galvojate, kurį čia miestą važiuosite ir ten dirbsite, ar fabrike, ar finansų sektoriuje, tiesiog pasiskaičiuokite,
kur ir kaip geriau ar blogiau yra Lietuvoje. Manyt nustepsite, ypač jeigu lyginti mūsų tokiom pažengusiam valstybėm kaip Prancūzija. Ar iš ten žiūrint atrodo, kad mes pažengę. O kitas labai įdomus indeksas yra PPP, Parity Purchasing Power, perkamosios galios paritetas. Ir žinoma, jeigu jūs dirbsite geram sičio banke, Londono centre ir gyvensite pačiams, žinoma, jūs būsite daug turtingesnis. Bet on average, jeigu jūs dirbsite Londone, jums teks gyventi ypatingai mažame bute su labai dideliais tarpais tarp priemų langų, be jokio šildymo ir taip toliau. Bet jeigu gyventumėt Lietuvoje, turėdami visų labą bakalauro diplomą ir tarkim, vidutinė lietuviška alga, galbūt šiek tiek geriau, o galbūt vidutinė, tikėtina, kad jūsų butas, automobilis ir apskritai gyvenimo kokybė laikės žaliosios sezonus ir taip toliau bus geresnis. Tai vėlgi, analizuokite šitaip, jeigu galvojat, kurioje šalyje, kuriame mieste geriau realizuoti savo svajones, nebent jums labai nepatinka lietuviški lietus, nesuprantu, kodėl, tai galima galvoti per PPP prizmę. Tai iš tos dalies apibendrinant galima sakyti, kad reikia skaičiuoti, reikia stebėti, reikia mokytis ir svarbiausia daryti. Ir aš norėčiau dabar perėti į mūsų trečią pokalbio dalį, tai pažvelgti, taigi, kaip atrodys verslas ateityje ir jūs visi esate iš labai skirtingų sektorių su skirtingom išvalgom ir pastebėjimai, kokios kitos tendencijos. Ir manau, kad mums visiems, bent jau man tai tikrai yra įdomu, kur tą verslą reikėtų geriausia pradėti daryti, ar tai turėtų būti internetinė erdvė, ar vis dėlto gyvas kontaktas su žmogum. Kaip jūsų nuomonė atrodys verslas ateityje po 5, po 10 metų ir kur geriausia, į kokį laivą geriausia iššokti? Kadangi esu iš online ir tik online, mano pirmoji patirtis ir buvo tokia rimtesnė vintė, tai nelabai turiu ką pasakyti apie kitus sektorius, bet apie online, tai aš, nu, tai yra ateitis iš mano pusės ir aš kitaip, pavyzdžiui, jeigu dabar būčiau stojus kažkur, tai aš turbūt nebūčiau stojus su kultūros vadybą. Nors man kultūros vadybą šiaip labai patiko, man patiko asmeniškai, nei patiko, bet jeigu dabar būtų dar, nors ten nežinau, dabar kokių specialybių yra, kas yra susijęs su online, tai aš eičiau tenai. Nes iš tikrųjų, nu, tu su IT, tu esi kurėjas, tarsi, tu kuri viską, ką tu nori. Ir tarsi, poreikis yra labai didelis, ypatingai, kai yra dabar kartų pasikeitimas, tai mūsų tas senesnioji karta nelabai supranta poreikių, pavyzdžiui, mano kartos, arba dar aš, pavyzdžiui, aš nebesuprantu, pavyzdžiui, tarpmečių kartos. Tie patys drabužių keitimas, jis buvo labai geras kartų pokytis, pavyzdžiui, vyresni verslininkai, kurie ten, nu, tuo metu buvo gal 40 metų, jie nelabai suprato, jie tiesiog nesuvokė, kaip galima drabužiais keisti tarp merginų. Tarsi, kad second handas yra cool ir kad tai yra toks naujas trendas, kad, pavyzdžiui, va, dabar, jeigu pasimėtų pasaulį, tai yra super wow dealas. Tarsime, jau dabar toks netgi sakom, mes tarpusiu net kalbam, kad tai jau netgi išeina iš mados, nes tai yra taip jau tapę madinga, kad tarsime, tai jau yra taipgi hip. Tai va, tai tarsime, tas besikeičiančios kartos ir mum patiem, kad pavyzdžiui, ir online karta, kur yra man tokia, kur yra, nu, tau duoda kūrybinius tūlsus, tarsime, tu gali pats viską pasidaryti, tai tau galina pačiam savo poreikius patenkinti. Pavyzdžiui, aš savo kartos poreikius, aš manau, kad aš ne savo poreikius tenkinau, aš dabar taip supratau, aš tenkinau tos kartos, kuri turbūt turėjo, ten buvo tiesiog visa grupė žmonių, visa grupė merginų, kurios turėjo tos pačius poreikius, tik tai nebuvo gal kažkas, kas pirmas tą padarys. Tai tiesiog besikeičiančios kartos yra, kur jos greičiau pastebi poreikius, bet kaip Rokas irgi sakė, eikite pirmiausia pas klientą ir klauskite, ko jam trūksta. Tai aš taip pat galvoju, pirmiausia, kurkite ne tai, kas jums ten šiaip labai wow, kosminį laivą statykite, o pradėkite, pavyzdžiui, nuo to, kad kur iš tikrųjų yra problema ir ką iš tikrųjų reikėtų išspręsti pasaulį. Arba, nu, kad ir vartotojų problemai, vat klientui kažkokią problemą išspręsti. Ir tada labai pamatysite, kad pas jūs žymiai daugiau kyla minčių, nes jūs jau gyvenate visai kitokį gyvenimą, jūsų poreikiai visai kitokį, ir vyresnės kartos verslininkai dažnai to nebepamato. Ir va čia tiesiog yra ta vieta, kur tiesiog galite eiti. Tai aš gal taip labai apsarpčiai, bet šiaip online'as, bent pagal tai, kiek mes žmonių ieškome, surandame tų žmonių, bet iš principo, jeigu būtų galima rinktis ne iš vieno arba ne iš dviejų, o pavyzdžiui, iš 20, tai aš manau, kad būtų mums žymiai geriau. Mes tada netidarytėm, pavyzdžiui, kaip dabar ofiso vieną atidarinėjom Londone, vien todėl, kad ne visus žmonės surandame labai stiprius. Ir pavyzdžiui, jeigu čia kažkas būtų investuotų savo laiką į online'ą, į tarkim, technologijų pažinimą ir į online'ą tą patį marketingą, tai, nu, nežinau, bent jau Vinted, tai palengvintumėt gyvenimą. Aš manau, kaip ir daugumai IT kompanijų, kurios tikrai ateis šiuo metu, ir jos jau eina, jos sparčiai eina, kur konkurencija tarp darbuotojų labai stipriai didėja. Tai, nu, online'as, sakau, yra labai platu. Tarsime, čia viską ten gali daryti. Nuo kūrybos, nuo developinimo, nu, tarsime, you name it.
prasme, just do it, tiesiog. Tai va tiek. Aš galiu tokiu komentarą, jeigu į tą pasakymą, kad reikia klausyti klientų, ko jam reikia, tai jeigu Henry Fordas būtų paklausęs, ko reikia žmonėm, jie būtų pasakę, kad jam reikia greitesnio arklio. Tai aš... Prasta tiesmukiška, žinai, nes, nes pažiūrėt, tas pas kaip prasyva Žepsas yra pasakęs, jeigu būtent pasakė, kokio telefono irgi reikia, tai būtų pasakę tiesiog didesnį ar patogesnį, niekas nebūtų pasakę į fauną. Jo, tai reikia irgi atsirinkti, suvokti, kad kažkoks inovatoriškos idėjos, kurių dar nebuvo šitoje žemėje, tai jos klientai nebūtinai gali jas sukurti šitas mintis. Reikia suprasti, kad tiek Fordo klientai, jam nereikėjo arklio ar greitesnio, jam reikėjo atsidurti iš taško A į B. Tai ir kliento reikia klausti, ta prasme, jeigu tau reikia telefono, ar tau reikia ar tau reikia komunikatorius, ar ne, kaip ten buvo ta garsioja kalba, a phone, smart communicator ir ką jis ten dar trečią funkciją jaudė, tai jis išgirdo, kad tau reikia trijų dalykų, gerai, aš sudėsiu viską į vieną. Drabužiais, kaip buvo, tai aš turbūt būčiau, jeigu jis klausti, ar jums reikia kažkokių second handų, tai turbūt irgi nebūtų taip, nu, net nebūtų turbūt atsakę, kad second hando šopo reikėtų. Aš tiesiog gal būčiau kitaip klausius, ar tavo shoppingo experience'as pradėjo keistis, nors mes kaip tu šopinės, ir tas minko, ar tu turi daugiau ar mažiau laiko, ir man atrodo, vat, tie tokie aukščiau truputėlį klausimai, kurie pointina labiau į behaviorą, bet ne į kažkokius ten taktiniam levelį ieško solution'o. Tai man atrodo, va, čia yra tiesiog svarbu, kaip tu paklausi ir kaip tu išgausi tą informaciją. Kas pasikeis, tai galiu peršokti, nes visą laiką kalbu paskutinis, taip liūdų pasperė. Aš manau, kad ateityje jau mes tą matom labai, manau, kad tas yra didžiulis likvidumas, tai paprasčiau virtualumas, ar ne? Jūs turite daug daiktų, jūs turite miegamą, jūs šiandien galite parduoti per Airbnb. Jūs turite automobilį, jūs galite tapti Uber vairuotojų, jūs turite virtuvę, jūs galite pasikviesti svečius per, kaip lietuviškas startupas? Ne, kaip lietuviškas startupas? Startuolis, aš nežinau, o Lėkštė LT? Anyway, jūs galite pasikviesti žmonių, kad pavakariniautų. Jo, Plate Culture. Jūs turite dviratį, jūs galite su drobaiku Vilniuje šiandien išnuomot kažkam. Aš manau, kad visas asmeninis turtas taps kažkokie. Taip, tai taps kaip mano suvokimu ateity, verslas turėtų teikti tik paslaugas. Verslas neturėtų būti turto savininkas. Mes kaip žmonės, individai bus turintys turtą, assets, ir bus verslai, kurie kombinuoja kaip Airbnb ar Uberis, kurie mūsų assets kažkaip įdarbina. Tarpsime, kad efektyvus verslas neturėtų turėti to turto. Ir jeigu jūs, ir ilgainiui mano nuomonė, tas pats nutiks ir komandoms, tarpsime, darbuotojim, ir tas pats nutiks visiems kitiem verslo aspektam, galbūt kaip brandai ir finansai. Tai labai trumpai, ką aš tuo turiu minį, manau, kad jau šiandien praktiškai yra išnykęs toks dalykas kaip pareigybinės instrukcijos. Moderniuose įmonėse tokių dalykų praktiškai nebėra. Valstybinėse tikrai yra, net nebėjokite. Nekalbėkime apie to. Nekritikuokime šiandien, tik girkime. Gerai. Tai aš manau, kad ilgainiui išnyks ir darbo vietos kaip fenomenas. Tu kaip žmogus turėsi gebėjimus, kuriuos iš tavęs pirks projektinių arba valandinių poreikių. Tai jau yra didžiaja dalim yra atėję. Nebus taip, kad yra verslas, kuris tau nori sumokėti už 12 mėnesių, per kuriuos tu skaitai žurnalus, kalbėsi su kolegom, ryte apšylė atėjęs į darbą, prieš vakarą šiek tiek atsipalduoji. Visi šitie dalykai yra geri ir jie turi savo teisę egzistuoti. Bet pirks tas valandas, kada iš tikrųjų dirbi. Ir tas sudarys kaip tik galimybė mums kiekvienam tas valandas parduoti taip brangiai, kad atperka visą tą kitą laiką. Ir galų galia mes tas valandas pardavinėsime, jeigu gerai dirbsime. Pardavinėsime taip brangiai, kad galbūt 2 valandas per dieną labai gerai dirbsime, o likusias valandas kalbėsime su kolegomis, bet vis dar apsimokės. Esmė viso to yra, kad galbūt 1 valandą iš jų parduosim vieną verslą, kitą kitam. Toks globali, virtuali rinka, kurią pardavinėsim cross-border, čia kas be ko, bet ir įmonėm būsim labai geras specas, kažkas iš mūsų pirks 40 valandų per savaitę arba visas valandas metuose. Bet didžią laiko dalį mes dalyvausim virtualioje rinkoje. Ir tas pats nutiks finansų, manau. Mes kadangi daug kalbėjome apie tai, manau, kad labai greitai minios finansavimo ir finansų rinkos inovacijų, tokių kaip būtent kaip mes turime ir vairias paskolas, ir sąskaitų pardavinėjimą, ir taip toliau nesileidžia tik kritika, labai greit toks fenomenas kaip neigiama Excel eilutė taps realu. Jeigu šiandien jūs planuojate savo asmeninį biudžetą ir susirašote telefonas, pramogos, transportas, maistas, dar kažkas, tai tėvam galbūt atiduodu pinigus. Kas būna, jeigu suskaičiuojate ir su pajamom atsiranda ten minus 50 eurų,
tikriausiai ne pasaulio pabaiga. Kažkam išleisite 50 eurų mažiau arba kažkam likote skolingi. Kas būna tuo atveju, jeigu jūs turite 1000 eurų pajamų, o jūsų bottom line paskutinė eilutė yra minus 5000 eurų? Utopija, šiaip neveikia, ar ne? Ta prasme, jeigu uždirbu 1000, išleidžiu 6, tai tikriausiai neturiu tų pinigų, kuriuos leisti. Manau, kad jau greit versle jūs labai lengvai galėsite pasiskolinti iš savo ateities. Jeigu jūs turit klientų, brandų, šiokį tokią capacity arba potencialą, kad jūs tikrai kažką uždirbsite per kitą pusmetį, jūs gana lengvai antrinėse rinkose, tokiose kaip grupinės skolinimosi portalai, galėsite parduoti tą savo sekančio ketvirčio ir sekančio pusmečio potencialą ir šiandien turėtų 6000 eurų, kuriuos leisti visam tam, kam reikia, kad būtų ateity. Vam, baigiau, nežinau, ar pasakiau, aišku. Aš, kaip įsivaizduoju, kaip ateityje atrodys tie verslai, manau, kad bus kuo toliau, tuo labiau atsigrėžta į socialinę atsakomybę. Dabar čia tiesiog pasakysiu tai, ką pats esu girdėjęs, ne pats esu skaitęs kažkaip tai, bet esu girdėjęs, kad atsiranda drabužiai, kurie išnyksta, ta prasme, jie išnyksta. Taip? Yra kilimai, kurie irgi išnyksta, jie, nu, tirpsta, aš nežinau, kaip tai vyksta. Ta prasme, tu be žalos žemėj tie daiktai išnyksta, nes jie yra gaminami iš kažkokių perdirbtos produkcijos. Vienas dalykas, kitas dalykas yra, aš manau, kad verslai, dabar vis dėlto manau, kad Lietuvoje yra nėra per daugiausiai kompanijų, kurios turi mano asmeninių požiūrių modernę nevaldymo modernę filosofiją. Ką noriu pasakyti, kad vakarų kompanijo, nu, vakarų negera žodis, tos kompanijos, kurios jau turi kažkoje kitokią turi suvokimą, nežinau, kaip jie apibrėžti, pradeda atrasti tam tikrai, tam visai kitokius dalykus, tarkim, jie pradeda investuoti į dalykus, į kurios įmonė investuoti būtų nelogiška arba neracionalu. Jie investuoja į kažkokį tai, tarkim, jaunimą, kuris vykdo kažkokios tai projektus. Tiesiog nesnaudos tą įmonę galbūt nebus, bet tu pradedi atiduoti duoklę bendruomeniai ir visuomeniai. Tas dalykas, galų gale, pastebėjau jau šitą dalyką, galų gale, žmonės, kurie yra intravertai, jie atsirado svarbus ir apskritai esantis. Iki tol buvo, tu turi būtinai būti ekstravertas, daug rėkti, aiškinti, kaip tu laimėsi, nugalėsi, būsi pirmas ir taip toliau. Ir tie intravertai, kurie jie nemato prasmės natūraliai, prasmės rėkti apie save, jie, nu, jiems, jeigu jiems ateitų užduotis, tai jie ir atliktų, ir atliktų turbūt tobulai. Bet tiesiog jinai neteina, nes jie nereikia. Ir tada tu supranti, kad tam tikrose pozicijose tau reikalingas intravertas, ekstravertas, čia toks, įsivaizduokim, radikalius tokius įsivaizdavimus, visiškas intravertas arba visiškas ekstravertas. Kad tu nebūtinai turi duoti darbą arba samdyti tą žmogų, kuris tau, nu, labiausiai šaukė bendraja prasme, geriausia, labiausiai nupiešė CV gražiausiai arba jo laiškas tau buvo nuostabiausias ir taip toliau. Yra žmonių, kurie nemato prasmės savęs girti pernelyg, nes, nu, jie žino, ką jie daro gerai, bet, nu, jie tiesiog, tai ta prasme, atsiranda ir suvokimas galų galės skirtingume. Taip, mes esam žmonės skirtingi, mes turim skirtingą įsivaizdavimą apie skirtingus dalykus. Neegzistuoja kažkokia tai universali viena tiesa, kuri yra visiems teisinga ir reikalinga ir tik tokia ir nekitokia. Šitas dalykas ir suvokimas, kad taip, žmonės yra skirtingi, jisai pradeda, manau, ateiti į verslus ir tu pradedi suprasti, kad žmonės turintys kitokį mąstymą negu tu, gali tau atnešti vertės tokios, kad jisai pasiūlys idėją, kurios tu niekada nesuvokiai. Ir yra tokių pavyzdžių buvo, kur susėdo kondicionierių bendrovės kompanija, nes nežinau, kaip čia dabar paskatinti pardavimus, bet jie pasikvietė techniką kažkokį tai, kuris grinai sukioja varžtus. Trankas dar besivalydamas, jisai atėjo į tą susitikimą, nu ko čia pakvietė. Nu, sako, čia mums reikia padidinti pardavimus kažkaip tai. Sako, tai davai, sako, tai padarykim akciją, kiek temperatūros, tiek ir nuolaidos. Davai, sako, taip ir padarom. Ir tu supranti, kad kiek laukia temperatūros, tai tokią procentą, 23 ar 26% nuolaidą, tu gauni pirdamas oro kondicionierių. Tai kartais tokios dalykos ateina iš to žmogaus, kuris, nu, deda grotelės ant kondicionierių. Taip, kad žmonių skirtingumas taps vertybė, o ne labai aiškus nurašymas. Čia yra tokie, viskas, mums reikia tik tai tokių. Ir aš dabar, kadangi jau
tuoj metai bus laiko, kaip dirbu radio laidą vedu ir mano radio laida yra apie klausus ir silpnaregius. Tai labai yra toksai įdomus segmentas, kurio aš visai buvau nepatyręs, nes jeigu tu neturi savo rate tokių žmonių, tai tu niekur nesupranti apie jos ir aš pradėjau suvokti, kiek, nu, koks tai pasaulis, kurio mes nematom, negirdim ir mums visai neįdomu. Su pasirodo, tie žmonės egzistuoja, pavyzdžiui, Lenkijoje ir rugpjūčio mėnesį vyko aklųjų ralis. Kaip jūs į tai. Tai, žinot, va tokių visokiausių naujienų prisižiūri ir supranti, kad tie žmonės yra taip pat, jie turi būti visuomeniai. Seniau tarybų laikais jie buvo atskirti, labai aišku, yra aklųjų rajonai, kur yra aklųjų kombinatai, iki dabar nesuprantu, ką tas žodis reiškia, ką jie kombinuoja. Tai viskas, tie žmonės yra mūsų visuomenės dalis. Tai tas, aš manau, kad ateis ir verslus. Visuomeniai versluose, ta prasme, lygybės ženklas kažkoks. Tai vidai, kaip tau atrodo, restoranas keisis? Ar išliks tas, koks yra? Aš manau, kad į virtualią erdvę jis kažin ar išlys. Ir galbūt taip jau, yra tų daug dalykų visokių internetų perku valgyti, gaunu namus, kaip tikrai nemanau, kad per printerį jis išlys kažkada, bet tai, nu jo, bet ar ten jis ir skonį atgamina, kažin ar viską. Bet kas susijęs su restoranas, tai iš tikrųjų aš prieš savo šitą ateinantį naują projektą ką padariau, tai iš tikrųjų trumpam išvažiavau į Kopenhagą, dar truputėlį pasižiūrėti tai, kur aš pradėjau viską daryti ir supratau, kaip dar daug kur yra tobulėti man savo srityje, tai iš tikrųjų, ką aš dabar pradėsiu, tai truputėlį pradėsiu viską iš naujo ir vėlgi žiūrėsiu į tą tokį labiau su asmeninimo, bet ne kiek gal kliento, bet kiek personalo, kuris man dirba, kad kaip aš su jais dirbsiu, kaip aš su jais bendrausiu, ko aš iš jų reikalausiu, nes skirtumą labai didžiulį pamačiau, vien per dvi dienas buvau, gal keturiose restoranuose valgiau, bet skirtumas yra labai didelis. Ten jaunas žmogus yra kažkaip užmotivuotas, kažkaip užturbintas tokiom idėjom, kad nors ir jis nestudijuoja vyrėjo specialybės ar padavėjo ar ten dar kažką, bet jis tiki tom, ką jis daro, turbūt tokiais 500%. Ir aš pats sėdėjau, aš galvoju, aš gyvenu dėl maisto, gyvenu dėl restorano ir galvoju, kaip jis gali būti dar labiau motivuotas negu aš, kai aš tai darau. Aš sugrįžau su tam, kad man reikia pamiršti maistą, reikia pamiršti kokius ten pipirus, kokie druską, aš galvoju, reikia sugalvoti mintį, kaip man reikia motivuoti tą žmogų, kuris iš tikrųjų galiausiai parduos tą produktą, kurį aš kuriu galbūt. Aišku, aš esu irgi tas pardavėjas, galbūt mano vardas galbūt yra tas pardavėjas, restorano pavadinimas yra tas pardavėjas, arba aš ir mano restorano pavadinimas yra tas pats turbūt, tas pats dalykas, bet kai aš pamačiau, kaip ten viskas vyksta, supratau, kad man tiesiog reikia truputėlį šitoje vietoje dar intensyviau padirbti ir aš taip, kaip aš bent jau matau, kad atsiras labai daug darbdavių, kurie iš tikrųjų nori motivuoti, nežinau, kom reikia. Tai yra ir laisvas laikas, tai yra atskirimas nuo asmeninio gyvenimo ir darbo, nes kartais aš matau, kad aplink mane taip pat yra labai daug tokių susitapatinimų darbas, studijos ir asmeninis gyvenimas, kad tai žmonės nebesupranta, ateina ir sako, aš noriu pas tave dirbti padavėjas. Sako, okei, o tu labai, kiek procentų tu įsivaizduoji, atiduosi man tam darbui? Sako, 100. Ir aš pagalvoju, aha, yra darbas, yra studijos ir asmeninis gyvenimas. Tai vadinasi, iš to 100% tu man atiduodi viską. Tai tu nebeturėsi nei asmeninio gyvenimo, nebeturėsi nei laiko studijoms. Tai iš karto atėjęs turi tiesiai šviesiai pasakyti, kiek tu skirsi darbui. Iš tikrųjų, taip dalinant 24 valandas iš to, kiek tu nori daryti, ir tai tu turi daryti 100%. Tai tas toks mano tikslas bus ir aš taip matau, kad labai stipriai bus žiūrima į tą tokį asmeninį bendravimą, motivavimą, kad tu ateini į banką ir tu jauti, kad ta žmogus, kuris sėdė už priekystelio, jis girdi, jis nori tau padėti, jis tau atsako klausimus, o ne, aišku, aš nebekalbu apie tas kitas institucijas, kur išspirs tave iš ten, jeigu tu ne to paklausi. Aš galbūt kartais tiesiog, nėra tai blogai, viskas augo ir jų viskas juda į priekį, gal tik visi esam su tuo tiek susigyvenę, kad ateisi po pietų, tu galvosi, visi bus pavargę ir tave tiesiog, tavęs nekes ir nematys, bet ateisi ryte, suprasi, kad jie dar neįsimiegojo, dar neatsikėlė, tai vis tiek bus taip pat blogai. Tai, o vakare tai, prieš darbą, babaiga bus tai, irgi. Va, tai toks ir dalykas. Tai iš esmės, tai aš taip tikiuosi, kad ta visa bendra visuomenė judės bet kokio verslo linkmėmis į tai, kad motivuotų tuos žmonės, nes ne visi gali būti vadovai, ne visi gali būti steigėjai, reikia ir gerų vykdytojų, kurių
kartais ir pristinga, kad reikia tų paprastų žmonių, kurie, ne tai, kad paprastų žmonių, bet reikia žmonių, kurie tiki, kuris žino, aš esu vyrėjas ir nors tu ką. Ačiū. Dėl to šiandien ir esam Vilniaus jaunimo informacijos centre, kad čia galėtumėte atrasti tą asmeninį atsakymą jūsų klausimus. Ir būtent atsisuku jūs, nes norėčiau paskatinti užduoti klausimus ir teirautis. Galbūt turite idėją ir norit pasikonsultuoti, tai manau, kad tai irgi puikiai erdvė tam. Drąsiau, kas norite? Nematau rankų. Viskas visiems yra aišku, labai gerai. Prašau. Nebijokit mikrofono, niekada gyvenime nebijokit mikrofono. Aš noriu paklausti, kaip jums sekėsi burti savo komandą, tos žmonės, su kuriais darėte visą verslą, ar tai buvo jūsų draugai, ar kažkokie tai pašaliniai žmonės. Jeigu, ar nesusidūrite su ta problema, kad nori kažką daryti, bet reikia bendražygių ir kur jų ieškojot? Ką patartumėt? Prašau. Aš gal tada galiu padėti. Nes mes, kai su dviesio sukūrėm, tai mano idėja buvo, bet aš justu tiesiog, kad kadangi esu paprogramuotas, tai man tiesiog labai tiko į mano planą. Ir šiaip, aš manau, dabar taip retrospektyviai viską žiūriu, tai aš dabar suprantu, kad kaip svarbu, kad žmogus visgi degtų idėją. Jisai turi turėti žiūrėti tai ne kaip į darbą, bet į truputėlį daugiau. Nes, vienas dalykas yra būti savininku ir pačiam, tiesiog savininko, kitas yra būti darbuotojai. Tai jeigu tu ieškai partnerių, kurie būtų su tavim vienodai lygiavertiškai kurtų verslą, tai aš manau, kad čia yra be išimčių. Tai turi žmogus, kuris turi degti tuo. Dėl komandos, pavyzdžiui, samdymo, kur pavyzdžiui, mes dabar ieškom, tai mes netgi turime, mes šiaip turime, pas mus visi dabar kviečia į vidinės komunikacijos kursus, kaip net apskritai daro, pas mus viduje, kaip vyksta, nes čia, man atrodo, mes tokias teorijas esame išvystę ir mes esame, manau, kad šiaip labai stipriai pažengę ir labai toli, tai mes netgi viduje turime tokį posūkį, yra vintiškas žmogus, kai ieškai žmogus, kai hairini, tu klausi, ar vintiškas ar ne, šalia joks skilsų, kaip jis yra, tai pavyzdžiui, kas pas mus yra vintiškas žmogus, tai nekalbu apie tai, kad ten asmeninės savybės turėtų būti geras ir tinkamas, kokios yra vintiškos savybės, bet yra tas, kur mes tiesiog nesamdom tų žmonių, kurie ateina tiesiog dirbti. Mes pirmiausia žiūrime, ar žmogus ateina turėdamas aukštesnę motivaciją aukti pats. Nes tu gali sakyti, okei, jis ateina keisti pasaulio ir visą kitą, bet iš principo supranti, kad darbuotojai tai yra vis tiek numeris vienas, tai yra saviraiška. Ir kai tu kalbi jau nebe apie senukų darbuotojus, o kai tu kalbi apie tikrai senior developers, tai jie didžioji dauguma jie nori aukti. Bet yra, kurie ir nenori aukti. Jie dauguma ateina tie, kurie nori iš tikrųjų, nes tarkim Vinted gerai moka. Ir mes tą labai išmokom atskirti, nes esam porą kartų nudegę, kad tu supranti, nes tu gauni ten į Vinted tiek CV per dieną, kad tu supranti, kad. Ir taip sako, aš galiu bet ką dirbti, bet aš noriu dirbti Vinted. Ir tada tu taip, okei, bet ar ką tu nori daryti? Arba, pavyzdžiui, nori eiti Vinted, nes čia gerai moka. Okei, tai mes dažniausiai taip turim savo tam tikras kontrolinės sistemas, bet turbūt svarbiausias yra tikslas, tai yra patikrinti, ar žmogus nori aukti. Tarsi, ar jisai pats yra, spirsiu savo visą laiką iš šikną, išeisiu visą laiką iš komforto zonos ribų ir aš noriu, ar aš atinu tam, kad iš tikrųjų paaukčiau, ar tiesiog dėl to, kad man moka pinigus. Tai čia gal taip labai grubiai papasakoju, bet iš tikrųjų tai mes čia turim visas taisyklės, egzaminus, kaip mes to darom, tai labai pas mus būna daug pokalbių iš tikrųjų su skirtingais žmonėm, ten su vakarienėm, timbildingais prie vyno, mes visai tikrinam. Tai manau, čia tik mūsų toks pavyzdys yra, gal yra kitur, kaip, pavyzdžiui, Deividas, manau, kad visai kitaip gal irgi daro. Turim turėti ir tų žmonių, kurie nelabai gali ką daryti savo, negali labai aukti. Bet iš tiesų, kad aš manau, galbūt aš taip stengiuosi lenkti tą pusę, kad irgi kalbint žmonės, anksčiau galbūt buvo problema, nes tiesiog reikėjo žmogus. Jo nebuvo taip paprasta surasti vyrėjo poziciją, tiesiog kažką, nes ateina ir žino, kas čia toks. Ir čia Praspaliauskas, maždaug 23 metų vadovas, labai keistai, kad gali kažką išmokyti, kad gali kažką turbūt už kokių pusmečių uždarys restoraną, nes subankrutuos ir viskas taip. Tai dabar jau truputėlį paprastėja, dabar taip pat kasdienybėje yra tų CV ateinančių iš visokiausių žmonių ir kas aišku įdomu, kad jau pradeda net ir dabar kol kas, dabar nebebus komandoje nei vieno žmogus
ne lietuvių, nes vis tiek virtuvė ir Lietuva ir tas visas galbūt atlygis ne visada yra sutampantis galbūt, bet kyla tas toks noras žmonėms eiti į vietą, kur galima pasinaudoti savo, turbūt, truputėlį pasireikšt, truputėlį parodyti kažką tai kitiems žmonėms, kitiems vyrėjams. Ir, nes, nu, žinot, kai aš pradėjau siūsti vyrėjus į salę pas klientą pristatyti patiekalo, tai pirmas žvilgsnis į mane, kaip žinot, kaip turbūt skerdžiamo ėriuko. Ir iš karto tu manai, kad pasikeičia veido spalva ir žmonės dar tam nebuvo pasiruošę. Bet dabar kartais aš girdėjau, kad pas jūs vyrėjai net ir pristatinėja maistą ir viską. Ir supranti, kad jie nori kažką, nori išklysti iš rūsio ir užlipti laiptais į dienos šviesą ir ten dirbti ir ten pristatyti. Ir sakyti, va čia yra tas, ką tu užsakei. Tai visaip yra. Tas tokio suradimas komandos yra nežmoniškai sunkus dalykas. Ir kai pirmas antras ateina į pokalbį, tai būna smagu, bet šią dieną per 2 dienas nusamdėm 50 žmonių, tai nuvažiuoja stogas ir jiems, ir man. Rokai, dar turėjai kažką pridurti. Aš gal mažiau apie samdymą, kiek apie partnerių bendražygių pasirinkimą. Komandos teisingas pasirinkimas mano pasaulyje yra tikriausiai pats svarbiausias žingsnis. Ir aš kvieščiau burti komandą, nebūtinai aplink save, bet pačiai jungtis prie komandos, nebūtinai turint verslo idėją. Žodžiu, stiprų žmonės, kurie yra savo sričių ekspertai, kurie tikrai yra visa galva aukštesni už kitus, kurie nori aukti, kurie auga, iš kurių kiti mokosi. Tai yra žmonės, kuriuos jūs nori turėti savo aplinkoje nuolat. Ir kažkur tai pakeliui kartu jūs sukursite, jūs turėsite progą, jūs tiesiog pasikviesti kavos ir sakyti, žiūrėkite, aš dabar noriu daryti tai. Noriu su manim, darom kartu, vėlgi išsibandykite, vieni kitus bendras darbas, išbando žmonės kaip niekas kitas, aišku, galite lipti kalnus ir plaukti į jūros, tai irgi padeda. Ir darykite tai su įdomiai žmonėm. Svarbiausias mano patarimas būtų atsižvelgiant tai, kad visi esame jauni, ar ne, jūs visi esate jauni. Stenkitės būti, grubiai pasakysiu, kvailiausių žmogum komandoje. Visi kiti turėtų būti už jūs protingesni ir gudresni. Jeigu jūs dirbsite su panašiais į save, jūs visi tobulėsite savo tempu. Bet jeigu jūs dirbsite su tik ženkliai už jūs daugiau pasiekusiais, nuveikusiais, gudresniais žmonėm, tai per daug trumpesnį laiką jūs išmoksite taip, kaip daromi dalykai, ir patys auksite, ir kaip žmonės, ir kaip profesionalai. Tai visada pradėdami stengitės būti mažiausiai patyrę žmonės junginyje. Ačiū. Ar dar turim kokį vieną klausimą? Jei ne, aš manau, bus galima dar ir prie kavos užduoti kokį asmeninį klausimą, pasikonsultuoti dėl savo verslo idėjos, bet aš tai noriu padėkoti jums už šitą tikrai įdomų, įkvėpinti ir tam tikrus kelius parodantį pokalbį. Ačiū, kad skiriate savo laiką ir pasidalinote savo išvalgom. Ir manau, kad tikrai pasinaudosime tais patarimais, kurių šiandien girdėjom tikrai labai daug. Tai dėkui jums ir ačiū, kad atėjote.